aš šiek tiek. Turint omeny, kad lyg ir yra žinoma, kad moteris Lietuvos rezistencijoje dalyvavo masiškai, ypač ryšininkių vaidmenyje, tačiau susirinkus ir prieš akis išsidėliojus viską, ką šiai dienai turime apie moteris Lietuvos rezistenciją, paaiškėjo, kad apie moterų dalyvavimą žinome vis dėlto pakankamai mažai. Taip pat, prieš einant toliau, galim pasakyti, kad šitas renginys vyksta dėka Lietuvos vyriausybės kanceliarijos, kuris imtis šitos tikrai įdomios temos ir suteikusios paskirtį pradėti šitos tyrimus, už ką mes esame tikrai dėkingi, nes jeigu ne šita paspirtis, gali būti, kad tikrai reikalingos tos temos būtume ėmėsi dar vėliau. Taip, tai šiandien čia šnekėsime susirinkę Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimo centro istorikai, kuriuos aš pristatysiu kalbėjimo seka. Pradėsiu pokalbį aš, mano vardas Mingailė Jurkutė, ir aš papasakosiu, kaip atrodė moterų dalyvavimas ginkluotose rezistencinėse judėjimuose platesniame Europos kontekste ir kaip jis yra tyrinėjamas. 5 minučių istorijos mokslo daktarė Enrika Kripienė papasakos apie Lietuvos istorinių tyrimų būklę. Ir taip pat toks, kokie vaizdiniai, kalbant apie moteris Lietuvos partizanų kare, buvo paties karo meto iki mūsų dienų. Paskutiniai du pranešimai pateiks kiekybinės ir kokybinės Lietuvos moterų rezistencijų charakteristikas. Tai genocido ir rezistencijos tyrimo departamento istorinio programų tyriaus vadovė Skaitė Nutarė pristatyti pakomentuos šiai dienai turimus statistinius duomenis, o daktaras Darius Juodis papasakos apie konkrečias rezistenciją dalyvavusias moteris. Tai tokiu būdu pradėjo nuo plataus panoraminio, teoretizuojančio žvilgsnio, po truputį nusileisime iki apačios kovotojų kasdienybės arba konkrečios istorinės tikrovės. Žvilgsnis iš apačios savo ruoštų padės mums nusistatyti Lietuvos atveju labiausiai tinkamas tolimesnių tyrimų gairė. Ir dar kartą paprašysiu, kas nekalba, išsijungti savo mikrofonus, kad nesigirdėtų pašalinių garsų. Man Zoom'as rodo, kad pašaliniai garsai ateina iš Ingridos Karalavičienės, dėl to tikrai paprašysiu išjungti savo mikrofono garsą iki klausimų renginio pabaigoje. Taip, o aš tada daug metų čia žodžiaudama perėsiu prie savo pranešimo. Ir apžvelgsiu, kaip sakiau, moterų įsitraukimą į rezistencinius judėjimus platesniame Europos kontekste. Šiaip jau moterų dalyvavimas karuose nėra jokia naujiena savaime, tačiau moderniuose 20 amžiaus konfliktuose, pasauliniuose karuose moteris dalyvavo vis dėlto masiškai, tada buvo pastebėtas pakankamai masinis dalyvavimas ir tuo metu tai buvo didelė naujovė. Kodėl taip nutiko? Tai lėmė didžiulė iki tol neregėta visuomenės pažanga, kuri tai leido, galbūt privertė išplėsti karo apimtį ir tam, kad būtų aptarnauta visa karo mašina, teko įsitraukti platiems gyventojų sluoksniams. Iki tol neregėta skaičius vyrų išėjo į frontą, o moterims teko imtis darbų pramonėje, net ir karo pramonėje, po truputį įsitraukti net ir visokias pagalbinės paramilitarinės ir net militarinės struktūras. Pirmasis pasaulinis karas tokiu būdu suveikė kaip procesas paspartinantis, stiprinantis moterų emancipaciją. Antrasis pasaulinis karas pasižymėjo tuo, kad greta reguliariųjų kariuomenių kūrėsi stipriai veikė ginkluota partizaninė rezistencija.
kartais organizuojama valstybių, kaip sovietinių raudonųjų partizanų atveju, bet dažniausiai tai buvo iniciatyva iš apačios paremtos organizuotos grupės, daug kur išsivyščiusias į masinius ginkluotus sąjūdžius. Ginkluota rezistencija susiorganizavo praktiškai visur. Kai kuriuose šalyse ginkluotų grupių veikla tiesa apsiribojo viso labo diversiniais aktais, pavyzdžiui, pačioje Vokietijoje. Ginkluoto veikimo lubos buvo tokie pavieniai atskirų objektų sprogdinimai, politinės žmogžudystės ar pasikėsinimai, mėginimai tokias organizuoti. Kitose šalyse, pavyzdžiui, Jugoslavijoje, Italijoje, taip pat ir Lietuvoje ar Ukrainoje, ginkluoti sąjūdžiai įgavo masinį pobūdį ir virto kariuomenėmis ar kone kariuomenėmis. Ir šiuose judėjimuose greta vyrų išties stipriai dalyvavo ir moteris. Kiek stipriau moteris buvo įsitraukusios į tuos rezistencinius judėjimus, kuriuos organizavo kairiosios ideologijos, kurios dažnai greta mobilizacinių tikslų puoselėjo ir moterų politinio švietimo, vyrų ir moterų teisų sulyginimo idėjas. Kalbant apie skaičius, oficialiais duomenėmis tarp Sovietų Sąjungos raudonųjų partizanų buvo 1/4, 25% moterų, Italijoje antinacinėje ginkluotojo rezistencijoje dalyvavo virš 23%, Jugoslavijoje Tito partizanų gretose beveik 17%, net ir Prancūzijos rezistencijoje, kur dažnai pabrėžiama, kad ten moterų skaičius nebuvo labai didelis, bet vis tik priskaičiuojama daugiau nei 12% moterų. Kai kalbam apie moterų įsitraukimą, šiuo atveju turim omeny ne vien tik tai dalyvavimas su ginklu rankoje vadinamųjų kombatantų rolėje, tačiau kalbam apie visą rezistencijos organizaciją, kovinės formuotės plus paramos struktūras, tai yra ryšininkus, rėmėjus, medikus. Jokioje ginkluotos rezistencijos organizacijoje moteris vis tik nedominavo kovinėse formuotėse. Pagrindinės jų atliekamos funkcijos buvo labiau pagalbinės. Moterų vadovavimas kokiems nors koviniams vienetams pasitaikydavo itin retai. Iš kart turiu prisipažinti, kad mažiausiai galiu pakomentuoti tą didžiulį moterų dalyvavimą Sovietų Sąjungos raudonųjų partizanų gretose, tikrai esu ten mažiausiai įsigilinus, bet labai vertas dėmesio pavyzdys yra Jugoslavija. Jos atveju tyrinėtojai visuotinai sutinka, kad Jugoslavija yra šiek tiek išskirtinė šalis, kalbant apie moteris partizanes, nes ši ne tik karo metais labai ryškiai matėsi moteris, tačiau ir po karo moteris partizanės vaizdinys buvo labai stipriai platinamas ir naudojamas. Liudininkų susidūrusių su Jugoslavijos partizanėmis liudijimuose, pavyzdžiui, vokiečių karininkų arba britų karininkų dienoraščiuose, Jugoslavijos partizanės moteris aprašytos su išskirtinė ir didžiulė nuostaba, kur sąjungininkai jomis neslėpdami žavėsi, priešai baisėsi. Ir iš tiesų pats faktas būti užpultiems moterų partizanų būrio kėlė tokio kone kultūrinį siaubą, sakytume, kultūrinį šoką šiais laikais. Nepaisant to, naujausi tyrimai, paremti tiek pirminių šaltinių, tiek autentiškų pasakojimų studijavimų, rodo, kad Jugoslavijos partizanės rezistencijoje daugiausia atlikdavo, iš tiesų labai panašius vaidmenis, kokius atlikinėdavo namuose kaime. Tai yra dominavo buities darbai, skalbimas, virimas ir visokia būtinė pagalba kovotojams vyrams. Tenka pripažinti, kad rytų Europos valstybių istoriografija šiuo atveju stipriai atsilieka nuo vakarų tyrimų, ypač kalbant apie moterų dalyvavimą rezistencijoje. Nei viena valstybių, kurių pagrindinis priešas buvo Sovietų Sąjunga, nuo pat Estijos iki Ukrainos šiai dienai negali pateikti net bazinės moterų įsitraukimo ir rezistencijos statistikos. Toliau šiandien pristatysimi duomenis, jau minėti, kuriuos pristatys Ramonas Taveckaitė notarė, yra iš esmės pirmas bandymas apibendrinti duomenis, kuriuos šiai dienai turime Lietuvoje sukaupę. Tai savo regione taip išeina, kad,
kad su savo tyrimu esame pionieriai. Kodėl toks didelis skirtumas tarp rytų ir vakarų istoriografijų atsirado, turbūt yra pakankamai akivaizdu. Vakaruose užsiimti rezistencijos tyrimą, jis buvo įmanoma praktiškai iš karto rezistencijoms pasibaigus. Tuo tarpu rytų Europoje buvo įmanoma tyrinėti nebent antinacinės sovietų organizuojamas arba prosovietinės pasipriešinimo organizacijas, ir net ir jų tyrimai pakankamai ideologizuoti buvo. Tuo tarpu antisovietinės rezistencijos tyrimai pasidarė įmanomi tik tai Sovietų Sąjungai subyrėjus, ir šiuo atveju labai paprastas dalykas nutiko, kai jau buvo galima eiti į archyvus ir imtis šitų tyrimų. Tai pirmas dalykas, ką tyrinėtojams teko padaryti, tai skubiai lopyti tiesiog faktografinės spragas, mūšis po mūšio, įvykis po įvykio, traukti iš istorinės užmaršties pačius svarbiausius rezistencijos faktus. Ir patys svarbiausi rezistencijos faktai be abejo buvo apie vyrus. Pastebėti moteris rezistencijos istorijoje yra įmanoma nebent tik tai užduodant tikslingus klausimus, kaip atrodė tas moterų įsitraukimas. Ir kalbant jau apie moterų įsitraukimą, vis dėlto moterų dalyvavimas kariniuose veiksmuose yra naujas, pakankamai naujas ir modernus fenomenas, signalizuojantis apie vykstančius tikrai didelius pokyčius pačiose visuomenėse. Net ir vakarų Europoje, kur šitie tyrimai buvo įmanomi daugybę dešimtmečių, moteris buvo pastebėtos, ypatingumas moterų dalyvavimo rezistencijoje buvo suprastas ne iš karto. Pirmas pavidalas, kuriuo iš tikrųjų vakarų istoriografijoje pasirodė moteris, tai galėtume jį pavadinti tokiu enciklopediniu deklaratyviu pavidalu. Jisai atėjo tiesiai iš pačios rezistencijos retorikos. Tiesiog, vat, kaip rezistentai skelbė, kad pasipriešinime dalyvauja moteris lygiai su vyrais, toks vaizdinys nekritiškai, nerefleksyviai ir buvo priimtas, dažnai kartojant ir platinant įvairias paplitusias klišes, jų specialiai nepatikrinant. Pavyzdžiui, nu, vat, Prancūzijos atveju plito įsitikinimas, kad moteris dalyvavo lygiai su vyrais, be moterų buvo drąsesnės už vyrus. Tiesiog vat, toks abstrahuotas moterų grupės rodymas istoriografijoje. Antras pavidalas, kuris vakarų istoriografijoje pasirodė, tai tokie individualūs herojiniai pasakojimai, konkrečios moterų biografijos papasakotos jų pačių, užrašytos jų pačių arba užrašytos kieno nors kito jų klausant. Šie pasakojimai iš esmės nieko nesiskiria nuo vyrų pasakojimų. Žygiai, pasiekimai, vargai, iššūkiai, netektis, iš esmės tos pačios kultūros pasakojimas. Ir maždaug tik tai 80-metyje, tai kaip matyti praėjus gerokam laikui nuo rezistencijos pabaigos, pasirodė trečias pavidalas, tai tokia socialinės istorijos perspektyva, kuri išaugo iš karo kaip socialinio fenomeno studijų ir be abejo lyčių studijų. Dabar skirtumas čia toks, kad šiuo atveju koncentruojantis mažą konkretų istorijos laikotarpį rezistenciją, vis dėlto buvo bandoma šitas reiškinys pamatyti platesnėje tokios. Užduodant klausimą, kokios priežastys nulėmė moterų įsitraukimą, kodėl jos ten iš vis pateko, kokios kultūrinės ir socialinės priežastys tai nulėmė, ir taip pat sakant, o kas iš to, kokį rezultatą davė moterų dalyvavimas rezistencijoje pačioms moterims, moterų emancipacijai, visai visuomenės raidai, ir žvelgiant taip į šitą socialinį fenomeną, pasimatė didžiuliai skirtumai tarp moterų dalyvavimo atskiruose rezistencijoje ir ypatingai tarp jų pasekmių. Tiek
tiek mobilizacinės strategijos, kaip moteris buvo jungtos ir ypatingai pasiekmes moterų dalyvavimo skiriasi atskiruose šalise, ne vien tik tai priklausomai nuo to, kokiu keliu valstybės paskui nuėjo, ar demokratiniu, ar komunistiniu. Tiesą sakant, turime labai tokį įvairių ir margą šiuo atveju paveikslą. Tarkim, Graikijoje visuomenė po rezistencijos labai aiškiai grįžo prie anksčiau galiojusių tradicinių vertybių, tačiau moteris dalyvavusios rezistencijoje jau dažnai nesirinkdavo tradicinėmis vertybėmis paremto kelio, taip sakant, kraičio kaupimo ir ruošimosi tam geriausiam, iki tol buvusiam vedybiniam scenarijui, tačiau ieškodavo alternatyvių darbo išsilavinimo galimybių ir tikrai atsiverė visuomenėje dialogas apie vyrų ir moterų teisų sulyginimą. Italijoje dvi didžiausios organizacijos skatinusios moterų emancipaciją po karo buvo įsteigtos būtent antinacinės rezistencijos metu, nu, tai čia turime aišku testinumą. Figūros organizavusios rezistencinės atskiras grupės, netitrūko nuo tradicinių lyčių vaidmenų ir tokia organizacinė vadovaujamąją veiklą užsiimdavo tik tol, kol atsirasdavo grupėje vyrai, galintys perinti iš tos vaidmenys ir tada savo norį pasitraukdavo ant eilės pareigas. Tai prancūzų rezistentės neranda pavyzdžių prancūzų rezistencijoje, į kurias galėtų lygiuotis ir jeigu ieško istorinių analogijų, tai jinai dar senesnius laikus. Tai vat tokie tikrai skirtingos jungtis rezistencinių patirčių su tolesne socialinė visuomenių raida matosi. Tai mes manome, kad tiriant moterų dalyvavimą ir Lietuvos rezistencijoje, iš tikrųjų reikėtų pritaikyti šitą platesnę perspektyvą ir žvelgti į moterų įsitraukimą į Lietuvos partizanų karą, ne vien tik tai partizanų karo rėmose, bet išeiti iš jų ir žiūrėti tiek, kiek ankstesnė istorija, kaip jinai veikė, kad moteris pateko į rezistenciją, tiek kokios buvo to pasekmės. Vėliau visai visuomeniai. Tai kadangi aš taip po truputėlį vis artėju ir vis daugiau pradedu minėti Lietuvą, tai šitoj vietoj manau, kad savo įžangą ir sustabdysiu ir perduosiu žodį toliau Enrikai Kripienei. Tai prašau, Enrika. Labas vakaras, ar matote ir girdite mane? Aš tave matau ir girdžiu. Aš tikiuosi, kad visi mane taip pat matau ir girdžiu, nes kadangi aš šėrinu nuotraukas per savo ekraną, tai man nerodo manęs, tai tokia neužtikrinta už tai jaučiuosi. Bet jeigu matote ir girdite, vadinasi viskas gerai. Tai kaip ir Mingailė jau minėjo, aš jums papasakosiu šiek tiek apie Lietuvos situaciją ir šiandien mano pasakojimas bus toksai iš dviejų dalių. Visų pirmiausiai, aš chronologiškai stengsiuosi apžvelgti apie moterų laisvės kovose vaidmenis, tai yra vaidmenis ir vaizdinius, tuos vaizdinius, kuriuos turėjo mūsų partizanai, vėliau tuos vaizdinius, kurie buvo naudojami sovietinėje propagandoje ir galiausiai dabartyje naudojamus vaizdinius. Ir tada labai trumpai aptarsiu situaciją, kuri yra mūsų mokslo tyrimuose ir taip vadinamoje istoriografijoje. Tai negaišindama laiko ir pradėsiu. Ir pirmiausia, kaip ir minėjau, apie partizanų puoselėtus tos moterų vaizdinius. Juos galime skirstyti į dvi grupės. Tai pirmoji vaizdinių grupė yra tie, kurie susiję su tam tikromis būdo savybėmis ir savybėmis, kuriamis turi pasižymėti lietuvaitės visų pirmiausia. Tai tikra lietuvaitė turi būti patriotiška, ištikima,
nuolanki, dora ir kukli. Ir šalia to kartais galima rasti tam tikrų užuomenų apie drąsą, pasiaukojimą. Ir čia atsiranda ir memoaruose, dienoraščiuose išlikę tie liudijimai, kad na, tam tikros laisvės kovų dalyvės kartais galėjo būti drąsesnės net ir už vyrus, daug geriau ištverti sovietų kankinimus ir daug rečiau išduodavo savo bendražygius priešams negu vyrai, ir tai būdavo tam tikras pavyzdys. Kita vertus, Lukša pasakojo, kad tokios itin drąsios ir ištingos moteris būdavo kartais net nepiktai pašiepiamos pačių partizanų. Ir tarkime, viena iš tokių merginų, dar vykdama partizanų būryje, turėjo pravardę komendantas. Nes, na, tokios savybės, pernelyg didelė drąsa ir ryštas, matytos pirmiausia kaip vyriškos savybės, o merginoms vis dėlto buvo įsivaizduojama, kad labiau tinka būti jautresniems, švelnesniems ir panašiai. Šalia tokių doravingų ir ištikimų lietuvaičių, partizanų spaudoje, atsišaukimuose, taip pat memoaruose iškyla ir prieš moterų paveikslas, kuris yra visiškai priešingas mūsiškiams, tai tos moterys, kurios atėjo su sovietais, raudonarmiečių žmonas, šeimos narės, taip pat moteris, kurios dirba sovietinėse struktūrose ar kažkaip kitaip kolaboruoja, tai jos vaizduojamos kaip pasileidėlės, kaip visiškai nedoravingos, grubios, dažnai vadinamos katiušomis ir, na, kartais net prilyginamos prostitutėmis. Ir toksai supriešinimas, ypač pogrindinėje spaudoje, kuri vertintina kaip tam tikras partizaninės propagandos, neutralia šio termino prasme, būdas atrodo visiškai suprantamas ir pateisinamas, ar ne? Ir antroji vaizdinių, partizanų naudotų vaizdinių grupė, kalbant apie moteris, tai yra atsižvelgianti jų funkcijas. Visų pirmiausia, tai yra funkcijos, kurias jos atliko šeimoje, taip pat iš dalies ir pogrindyje. Ir čia galbūt ašinis vaizdinys būtų motina, motinos vaidmuo ir motinystės funkcijų atlikimas. Kaip žinome, motinos diena buvo pradėta švęsti dar tarpukariu. Ji labai gerai ir greitai rado kelią į to meto žmonių širdis. Ir motinos diena iš tikrųjų turėjo ir svarbią vietą ir numanomame partizanų švenčių kalendorijoje. Ta tokia motinystės aukštinimą turime ir galime susijęti ir su tarpukariu įprastomis tradicinėmis vertybėmis, orientuotomis į šeimą, kur, na, iš tikrųjų motina užėmė svarbią vietą. Taip pat iš dalies jį galima sieti ir su švenčiausiosios mergelės Marijos kultu. Tai jeigu pažvelgtume būtent į tuos partizanų šaltinius, tai motina čia ta, kuri yra atsakinga už vaikų auklėjimą ir ugdymą, ir svarbiausia, tas ugdymas turi būti tautiškas ir patriotiškas. Taip pat, kalbant apie motiną, labai dažnas yra kančios ir pasiaukojimo, paukojimo vaidmų dėmuo, kadangi motina yra ta, kuri paukoja savo vaikus už tėvynės laisvę ir taip pati tarsi atiduoda savo asmeninę auką. Na ir šalia motinos kartais įvairiose pavidaluose išnyra sesuo, kuri nebūtinai reiškia šeimos narį, bet gali būti tiesiog kažkokia partizanų padėjėja, kartais mylimo ir panašiai tas sesuo. Na, čia toksai šalia miško broliai ir miško sesės, kurios, kaip ir minėjau, dažniausiai atlieka tą tokią pagalbinę funkciją. Jos dažniausiai paguodžia, ramina, aptvarko, pasirūpina maistu, buitimi ir panašiai. Tai šitos dvi vaizdinių grupės būtingiausios būtent partizaniniame pogrindyje. Ir apibendrinant, tikriausiai reikia sakyti, kad užakcentuoti, kad šitie vaizdiniai aptinkami daugiausiai propagandinėje
propagandiniuose jų šaltiniuose, aš nenoriu pasakyti, kad tai yra, kad propaganda šiuo atveju yra blogai, nes tai yra neutralia prasme, kai kalbame apie propagandą, kaip apie tiesiog savo pasaulėvaizdžio, savo žinios nešimą, ar ne, bet turime turėti omenyje, kad tai ne visiškai, kad propaganda yra tokie labai abstraktus vaizdiniai ir jie ne visiškai arba ne tik iš dalies atitinka socialinę realybę. Ir kita vertus, turime užakcentuoti, kad na, šie vaizdiniai iš tikrųjų yra labai tradiciniai, juose labai labai ryškus tie tradiciniai lyčių vaidmenys, bet tai yra visiškai savaime suprantama ir pateisinama, nors gal čia net nereikia teisinti, kadangi tarpukario Lietuvos visuomenė, iš kurios kilo partizanai, buvo visiškai tradicinė, tai tiesiog jai buvo priimtini ir visiškai natūralūs šitie vaizdiniai ir taip kaip toje visuomenėje buvo įsivaizduojama, na, tikra moteris, kaip turi atrodyti, kaip turi elgtis, save pristatyti gerą moteris, tai buvo tokios savybės siūlomos ir atiduodamas ir tai lietuvaitai partizanų padėjėjai. Tuomet galime pereiti prie sovietinės propagandos vaizdinių. Tai čia reikėtų pasakyti, kad tiek pirmojų laikotarpių, kuomet ta sovietinė propaganda buvo itin primityvi ir kalbėjo apie partizanus kaip banditus. Na, aš čia gal kalbėdama apie sovietinę propagandą tiesiog naudosiu jų leksikoną, tai iš karto atsiprašau, ką labai erzins, tai tuo pirmoju laikotarpiu iki 20 amžiaus 70-mečio vidurio, kuomet partizanai buvo vaizduojami tiesiog kaip primityvus banditai, galvažudžiai, plėšikai, prievartautojai ir panašiai, tiek ir vėlesniuoju laikotarpiu, kai pereita prie rafinuotesnės propagandos, kai jie imti vaizduoti kaip labiau suklydę, kažkur klaidų padarė žmonės, moterims vietos toje propagandoje buvo skiriama labai mažai ir dėmesio skiriama labai mažai. Šitą rezistenciją vaizduota kaip iš principo vyriškas reikalas, bet vis dėlto mes galime užčiuopti tokias tris didesnės vaizdinių grupės. Tai pirmoji grupė būtų bandito motina, kuri yra kaltinama, kurios nuodėmė yra ta, kad jinai įskiepijo kažkokias netinkamas vertybės sūnui, kuris vėliau ar ne ir tapo banditu, kuri išauklėjo jį nacionalizmo dvasia, kuri jį galbūt išmokė fanatiškai tikėti ir panašiai. Antras vaizdinys, antras toksai sovietų priskiriamas vaidmuo būtų bandito meilužė. Šitas vaizdinys paveikslo detalė yra gana sunkiai aptinkama, nes, kaip žinome, Sovietų sąjungoje viešoje erdvėje apie tokius dalykus buvo kalbama itin rezervuoti ir tą bandito meilužės vaidmenį galima užčiuopti labiau tarp eilučių, labiau iš kažkokių atsitiktinių epizodinių pareiškimų, na, tarkime, propagandinėje lektūroje, taravinga sovietų mergina gali pareikšti, kad banditų paglodė, tai jau tikrai nebus. Ir trečioji didžiausia grupė yra banditų aukos vaidmuo. Vaizduodami banditus kaip kažkokius plėšrūnus, teroristus, neturinčius jokių skrupulų, sovietai dažnai vaizduodavo, kad jie itin žiauriai veikia prieš labiausiai pažeidžiamas visuomenės grupės, tai būtent moteris ir vaikus, taip suteikdami jiems dar iškesnį neigiamą atspalvį. Ir būtent banditų moters aukos vaidmuo čia būdavo ryškiausias. Na, o kalbant apie dabartį, turime pasakyti, kad iš tikrųjų stebint viešąją erdvę, atsižvelgiant į tam tikrus kūrinius, galima užčiuopti, kad visuomenė palankiausiai priima, geriausiai vertina tuos vaizdinius, kurie yra perimti
tiesiogiai iš pačių partizanų naudotų vaizdinių spektro. Ir na, čia turime ir tai ir juos legitimizuoja tai, kad na, moteris kaip tam tikras padėjėjas, ar ne, ir dar Vingas Lietuvaitės matė patys partizanai, tai ir šiandien mes ir įsivaizduojame, kad tuo metu tos moteris tokios ir buvo. Ir tokiu būdu visuomenės nariai pakankamai gražiai ir nepakankamai, o tikrai mėgsta tokius meno kūrinius, kurias ir kūrybos vaisius, kuriuose būtent ir atsispindi šitie vaizdiniai, ar tai būtų skylės dainos, ar tai būtų Narkutės raudonių vakarai ir panašiai, kur mes kalbame apie kažkokias mylimasias laukiančias partizanų, ar kažkokias partizanų padėjėjas, ar tai būtų ta pati Vaitkaus drama Vienui vieni, kur matome kenčiančią ir keturis sūnus Lietuvai paukojančią motiną, ar kažkokius epizodus, kaip Lukšiai atneša ryšininkę svarbę žinę, ar Stribą, kuris bando pasinaudoti geltonkasę Lietuvaitę, ar tam pačiam naujesniame filme Pelėdų kalnas, kur merginos taip pat yra rezistentų padėjėjos ir visų pirma mylimosios. O visi kiti bandymai kažkaip kitaip pažvelgti į fenomeną dažniausiai sulaukia neigiamos reakcijos ir šitoje vietoje tikriausiai ryškiausias pavyzdys būtų Ivaškevičiaus romanas Žali, kuriame šalia tų rašytojo vaizduotų partizanų vadų, ar ne, veikia ryšininkė slapyvardžių Pieninė, ji čia kaip ir vyrai vaizduojama pakankamai vulgari, pakankamai atžagari, turinti tam tikrų fiziologinių poreikių, kurių tenkinimas knygoje taip pat nuosekliai ir smulkmeniškai aprašomas. Ir toks pasirinktas rašytojo vaizdavimo būdas, mano nuomonė, visuomeniai labai susišūkė ir susisiejo su tuo, kaip būtent priešo moteris vaizdavo mūsų partizanai ir kokius vaizdinius kartais naudojo sovietai, todėl buvo visiškai nepriimtinas, nesuprastas ir iškritikuotas. Ir tikriausiai panašiai būtų buvę ir su purpuriniu rūku, kur moteris siužetinė linija kalbėjo apie Vlado mylimąją, kuri po to apsigyveno su sovietų bendradarbiu. Tačiau mano nuomonė tame filme apskritai moters linija buvo itin prastai išplėtota ir iškomunikuota, tad platesnių apibendrinimų ko gero net ir neverta daryti. Ir tikriausiai pasidaro aišku iš to, ką sakau, kad na, viešoji dabartyje ir viešoji erdvėje tie mūsų vaizdiniai yra pakankamai dar primityvus ir paprasti, pasiimti tiesiai iš partizanų ir tikriausiai kūrėjų ar mūsų pačių įsivaizdavimo tuo labai kaltinti negalime, nes tai yra iš dalies ir tai, ką siūlo mūsų istoriografija, kadangi ir istoriografija tai yra kažkokiose istoriniuose tyrimuose, sintetiniuose veikaluose apie partizanų kovas moteris pasirodo labai epizodiškai. Čia dažniausiai tik tai trumpai paminimos jų atliktos funkcijos, galbūt ištraukiami keli reprezentatyvus, herojiški pavyzdžiai ir į kažkokias na, didesnius tyrinėjimus kol kas nėra leistasi. Ir tiesa, yra keli darbai skirti galbūt labiau šiai temai išplėtoti. Tai būtina paminėti Žanetos Smulskutės 2006 metais apsigintą magistro darbą ir jo pagrindu pasirodžiusi mokslinio straipsnį, kuriame būtent jį nagrinėjo moterų dalyvavimo laisvės kovose ypatybės ir ne tik tai aprašė ir ganėtinai
smulkiai palyginus su iki tol buvusia historiografija aprašė jų atliktas funkcijas, aptarė kažkokias, na, kitas aplinkybės, bet ir įvedė šiek tiek statistikos, tai istorikė savo duomenų bazę pasiėmė 250 moterų, kurioms tyrimo metu buvo suteiktas karo savanorio statusas. Tai praktiškai moteris, kurios judėjimą dalyvavo kaip partizanas ir remdamasi jų anketiniais duomenimis, jų istorijomis, jį pabandė padaryti kelis apibendrinimus apie jų skaičiaus kitimą pogrindyje, dinamiką, taip pat tolimesnį likimą, tai yra, ar jos buvo suimtos ir žuvo, kaip toliau klostėsi jų likimai. Tai žinoma, atlikto tyrimo rėmuose ir apimtyje tai buvo, na, iš tikrųjų proveržis, bet šiandien turime kalbėti, kad jos padarytas statistinis tyrimas yra pakankamai mažos apimties, jis apima tik tai labai nedidelį skaičių ir naudoti jį kažkokiose dideliuose, platesniuose tyrimuose ar apibendrinimuose galėtų, na, iš tikrųjų nebėra prasminga ir tiesiog reikėtų pabandyti pažvelgti plačiau ir paimti kažkokią didesnį imtį, ar ne, ne tik tas moteris, kurios partizanavo, bet ir kurios atliko kitas funkcijas, kažkaip kitaip prisidėjo prie laisvės kovų, taip pat nebejotina, kad ir tų pačių partizanų iš tikrųjų buvo daugiau, tai vėlgi reikėtų išplėsti tą žiūros lauką. Kaip kontekstinis darbas tikriausiai yra paminėtinas ir nesenai Mariaus Ėmažio išėjęs tyrimas, mokslinė studija, kurioje besivadinanti partizanė, kurioje tiesiog pasinaudodamas mikroistorinę prieigą per vienos moteris, tai yra Monikos Saluzaitės gyvenimo istoriją, Marius pabandė tiesiog atskleisti įvairias laisvės kovų ypatybės, bet vėlgi, mano nuomonė, tai yra labiau, tai yra leidinys ir tyrimas labiau apie laisvės kovas, negu apie pačias moteris. Taip, žvilgsnis iš moters perspektyvos jam leido paliesti keletą socialinių aspektų, atskleisti keletą kontekstų, bet apie kažkokį, na, gilesnį dalyką, didesnius apibendrinimus kalbėti vis dėlto negalime. Aš esu parašęs straipsnį apie moterų ir vyrų santykius partizanų gretose, tai vėlgi moterų klausimas laisvės kovose jame buvo paliestas itin epizodiškai, kelti kažkokie galbūt pasaulėvaizdžio ar tuometinio elgesio klausimai, kuriuos vėlgi galima susieti su tam tikrais visuomenėje vykstančiais pokyčiais ir tyrimais, bet straipsnis buvo pakankamai nišinis ir, na, tas tyrimas, jeigu žvelgiant į visą moterų padėtį, tikrai neužpildo tos žiojėjančios didžiulės tuštumos. Vis dėlto, bebaigdama savo kalbą, turiu pastebėti, kad paskutiniu metu Lietuvos istorikai, ypač tyrinėjantis laisvės kovas, iš tikrųjų pradėjo labiau jas žiūrėti kaip tam tikrą socialinį fenomeną, žiūrėti į jas iš kažkokios socialinės tikrovės pusės, kelti tokius probleminius ir labiau visuomenę liečiančius klausimus. Turime ir kitokių gerų ženklų, kaip pavyzdžiui, praeitais metais vykusi konferencija skirta moters ir karo temai, kur moters dalyvavimas kare buvo bandomas apžvelgti iš viso Lietuvos istorijos laikotarpio perspektyvos, tačiau renginė net 5 pranešimai buvo skirti būtent moterų dalyvavimo partizanų kovoje įvairiais aspektais aptarimui. Ir iš tikrųjų aspektai buvo labai skirtingi ir labai įdomus, ir tai tik tai įrodė, kad, na, iš tikrųjų yra dar tiek kampų ir tiek kampų, iš kurių galime žiūrėti šitą problemą, ir tiek dalykų, na, kuriuos dar galime tyrinėti. Galų gale yra vykdomas šiuo metu projektas apie smurtą prieš moteris 20 amžiaus Lietuvos istoriją,
kur vėlgi ta karo ir pokario tema ir su ja siejamas smurtas taip pat gali būti kaip vienas iš tų galimų žvilgsnių į moterų laisvas kovose istoriją. Ir tas vykdomas tyrimas leidžia pasitelkti ne tik istorijos mokslo teikiamus instrumentus, bet ir bendradarbiauti su teisininkais. Tai tik tai parodo, kad na, iš tikrųjų tema yra puiki ir labai imli ir tarpdisciplininėms studijoms. Aišku, tas teisininkų pasitelkimas tai yra tik tai vienas iš pavyzdžių, tai čia galėtų kažkuria prasme įsijungti ir sociologai ir visi kiti. Tik tai reikia galvoti, reikia nusiteikti, reikia nebijoti, reikia susidaryti kažkokį planelį ir daryti, nes daryti iš ko ir ką tikrai yra. Tai va. Tai iš manęs būtų tiek. Tai labai ačiū. Ir tada toliau prašysime šnekėti Ramoną, kuri mums pateiks kiekybinės moterų dalyvavimo Lietuvos partizanų kare charakteristikas. Pačiu Mangailė, labas vakaras visiems dalyviams. Pirma, turbūt pasinaudodama šią progą, tai aš norėčiau pasveikinti Laisvės kovų dalyvę savo močiutę. Šiandien švenčia jinai 104-ąjį gimtadienį, linkėjimai į Alytų. Uršulė Beteikienė. Tai va, čia pradžiai toks sveikinimas. Ir realiai tai mano kolegės ir Mangailė ir Andrika labai puikiai apibūdino tyrimų esančią pradžią, situaciją. Ir vis tik tai mano tikslas yra, sakykime, statistika, tai yra galbūt tai gali atrodyti sausi skaičiai, tačiau jie yra būtini, kad mes galėtumėm atsakyti, kasgi ta buvo moteris Lietuvos partizaninėme judėjime ir kodėl tos moteris įsitraukė į aktyvę rezistencinę veiklą. Aš pabandžiau padaryti tokį statistinę analizę, tai galbūt yra toksai pirmas bandymas ir tyrimas atlikti išsamę statistinę analizę, būtent ir pasinaudojant mūsų genocido rezistencijos centre sukauptais duomenimis, tai yra sukaupta visa informacija, kokia tik yra per 30 metų apie visus dalyvius, partizaninio karo moteris, tiek vyrus dalyvavusius partizaninėme kare. Ir tai yra kaip pagrindas šiai statistikai, tai yra vardinė duomenų bazė. Kita vertus, jinai yra tokia galbūt daugiau išlaikanti darbinės duomenų bazės bruožus, tačiau reikia pripažinti, kad tai yra vienintelis ir gausiausias šaltinis šiuo metu atlikti statistinį analizei. Todėl būtent aš ją ir naudojausi. Be abejo, jinai daug turės tokių kritinių taškų, kadangi tikrai mes nesame 100% garantuoti už pateiktų duomenų tikrumą. Jie yra tikrinti, bet gal ne iki galo sutikrinti. Tačiau, ką galim pasakyti, tai kad tie skaičiai būtent kuo šitas tyrimas yra ypatingesnis, tuo, kad būtent už kiekvieno konkretaus skaičiaus yra konkretus moters vardas, konkreti moteris ir konkreti moters istorija. Tai nėra skaičiai, kuriuos mes įpratę galbūt matyti istoriografijoje, kurie yra tiesiog pasakomi, tokie apibendrinti, galbūt tai 20 tūkstančių, galbūt tai 50 tūkstančių, tačiau šiuo atveju mes pateikime būtent skaičius, kur tikrai žinome, kad tiek po kiekvienų skaičių yra tikras asmuo. Tai aš savo pranešimo metu norėsiu pasidalinti statistinėmis diagramomis ir kad būtų aiškiau visiems matyti ir tada pradėsime tokį apibendrinimą. Tai būtent atrinkus visus duomenis,
Žodžiu, kaip matote šitoje lentelėje, iš viso buvo suskaičiuota 4618 partizaninio karo dalyvių. Aš noriu paminėti, kad partizaninio karo dalyvės mes laikome tai ir partizanės, kombatantės, ryšininkės bei remėjas. Tai vat matome, tokia situacija yra iš mūsų tuos duomenų bazės. Be abejo, turbūt į akis krenta labai įtartinas ir žemas remėjų skaičius, tai yra 212. Be abejo, jų yra tiek šiuo metu suvesta mūsų duomenų bazėje, tačiau mes turime pripažinti, kad šis skaičius yra greičiausia ir jisai yra įtartinai yra žemas ir greičiausiai ir kelia tokių labai rimtų ir pagristų abejonių, kadangi mes žinome, kad remėjai su... Ramona, aš tave pertrauksiu, mes nematom tavo lentelį. Ai, atsiprašau, aš labai tada toj pabandysiu iš naujo pateikti. Aha. Vieną metu buvo iššokę, bet tada... Tai aš tada matyt blogai pasi... reiškiasi. Ar dabar matosi? Ar matote dabar? Taip. Taip. Dabar matosi, taip. Mhm. Tai gerai, tada pradėsime taip. Tai aš tada va grįšiu į pradžią, tai ir viena lentelė kaip tik prašoko. Tai vat būtent šiuo metu mes esame savo genocido rezistencijos tyrimų centre surinkę duomenų apie 34 795 asmenis, kurie dalyvavo partizaniniam kare. Tai čia iš viso, kaip matote, vyrai sudaro absoliučią daugumą, tai yra 30 tūkstančių su šiek tiek ir 4500 moteris. Tai jeigu skaičiuojam, tai moteris kažkur sudaro, moteris partizaninio karo dalyvės, tai sudaro 13% visų dalyvių skaičiaus. Tai va, būtent skaičiuodami moterų dalyvavimą, mes būtent skaičių 4618 galime ir laikyti tuo atskaitiniu tašku, analizuojant būtent statistinius moterų dalyvavimo partizaninėme kare duomenis. Kaip aš jau minėjau, būtent išskaidžius pagal veiklas moterų, tai matome, kad 770 buvo partizanių, 3500 šiek tiek daugiau ryšininkių. Kaip jau minėjau, labai žemas skaičius yra 212 remėjų. Ir aš, kodėl sakiau, ties remėjomis labiau sustojau, kadangi partizanių skaičius tai yra pakankamai realus ir įmanomas, sakykime, o būtent remėjų skaičius yra toksai žemas dėl greičiausiai tokios priežasties, kad būtent dažnai, kad represiniuose sovietų valdžios dokumentuose tas vaidmuo, tas teisinis apibrieštumas nebuvo toksai galbūt konkretus ir aiškus kaip partizanių. Ir būtent jų veikla galbūt nebuvo taip paprastai teisiškai įrodoma ir dažnai remėjos gyvendavo legaliai ir tiesiog nefigūruodavo būtent sovietiniuose dokumentuose. Tai ir tiesiog ir nepatekdavo į tuos dokumentus. Ir be abejo, reikia turėti galvoj, kad 48 ir 9 metų trėmimai, tai didžiąją dalimi buvo susiję būtent su remėjų arba bet vienu ar kitu būdu susijusiu su partizanais remėjų sluoksnio ištrėmimu. Ir būtent po šių trėmimų buvo eliminuotas faktiškai šitas sluoksnis iš karo arenos. Toliau mes einame ir partizaninio karo dalyvių likimai. Tai būtent iš mūsų šitų visų duomenų, 4500, mes matome, kad daugiausia moterų buvo suimtos, 618 žuvo arba mirė įkalinimo metu, 775 yra legalizavusios arba baigė veiklą tiesiog savo
norų ir 300 su kažkiek, tai mes tiesiog neturime duomenų apie šios likimus. Be abejo, matome vieną dalyką, kuris labai akivaizdžiai atsispindi, tai kad būtent didžioji dalis moterų suimtų, daugiausia buvo tarp pagal veiklą būtent ryšininkės ir tuo pačiu iš ryšininkių daugiausia buvo suimtų moterų. Taigi matome tokį tiesioginį ryšį tarp moterų veiklos ir jų likimo partizaninio karo metais. Taip pat galima išvelgti ir tarp partizanės kategorijos ir žuvusių kategorijų. Tai yra būtent, kad iš partizanės sudarė net 59% visų žuvusiųjų skaičiaus. Tai būtent iš 618, 364 buvo partizanės. Na, taip pat legalizavusių arba baigusių moterų, baigusių veiklą moterų skaičius sudaro būtent, jeigu kalbant procentais, tai 16,7%. Ir tai va, būtent šitie skaičiai tokie leidžia tokią daryti gal ir pirminę prielaidą, kad moteris nebuvo savo norų linkę užbaigti partizaninės karo veiklos ir kokie jinai ir bebūtų. Ir jeigu mes susumuotume ir tiek žuvusių, tiek suimtųjų skaičių, tai matytume, kad būtent legalizavusių ir baigusių veiklą skaičius yra, buvo mažuma. Ir na, galima sakyti, kad moteris tikrai sąmoningai įsitraukdavo į karą, į partizaninį karą ir suvokdavo, koks jų likimas laukia ir visgi jos, sakykime, taip apsispręsdavo palikti savo galbūt tą patogų gyvenimą ir tuo metu būtent siekti to bendro tautos siekio, kovoti už siekio atstatyti nepriklausomą Lietuvos valstybę. Toliau mes čia matome, sakykime, būtent šitas diagrama, tai jinai taip panaši galbūt atitinka, bet aiškiau padaryta, jinai šiek tiek koreliuoja su prieš tai apžvelgtų veiklos ir likimo santykių ir mes čia matome būtent vat, kaip išsiskaido, vat, būtent partizanių skaičius, kiek išsiskaido, koks jų likimas buvo, būtent ryšininkių, remėjų ir iš viso. Ir be abejo, galima tokį pamatyti specifiškumą, kad žuvusių rodiklis, sakykime, būtent atspindi tokią logišką išvadą, kad be abejo, buvimas partizane tai reiškia ir didesnė tikimybė žūti dėl tos veiklos specifiškumo, kadangi partizanės daugiau dalyvaudavo tiesioginėse galbūt susidūrimuose su represinėmis struktūromis, slapstėsi bunkeriuose ir tai buvo natūralu, kad jų išgyvenamumo procentas buvo ryškiai mažesnis nei, sakykime, ryšininkių ar remėjų. Visgi to reikia, ką dar atkreipti dėmesį, ką galima atkreipti, tai būtent, kad ši lentelė išryškina, kad labiausia legalizuotis buvo linkusios ryšininkės ir tai galima paaiškinti galbūt galima paaiškinti tuo, kad būtent ryšininkių veikla buvo pakankamai mobili ir apskritai buvo mobili ir jos tiesiog palaikydavo dažnai ryšį tarp partizaninių junginių ir jų tas darbas būdavo kelyje, taip vadinama, kabutėse kelyje, jos dažnai tiesiog būdavo kelyje, galbūt neturėdavo pastovios gyvenamosios ar slapstymosi vietos ir taip išvengdavo galbūt daugiau karintų čekistinių operacijų, o tame tarpe ir žūties. Tuo tarpu matome, kad remėjos, na,
koks skaičius jis ir bebūtų žemas čia, tačiau vis tiek jisai atspindi tam tikras tendencijas, tai kaip matome, ir žuvusios rėmėjos sudarė 18,3%, prieš tai minėtos ryšininkės 5,8%, taigi ryšininkių ta galbūt sąlygiškai atrodant iš pirmo žvilgsnio veikla visgi dažniau negu galima tikėtis baigdavosi netektimis. Ir dažnai galbūt tai sąlygo ir tai, kad rėmėjos dažnai savo sodybose būdavo, rėmėjų sodybose būdavo įrengti bunkeriai arba slėptuvės ir kariuomenė vykdydavo būtent tų bunkerių ir slėptuvių paiešką ir, sakykime, rėmėjos tiesiog tapdavo aukomis tų veiksmų nukreiptų prieš partizanus. Toliau. Einame, tai va čia būtent laisvės kovose dalyvavusių moterų skaičiaus dinamika. Šiaip šitą dinamiką ir jos kreivę, tai turbūt yra labai, sakykime, turbūt identiška būtų, jeigu mes palygintume su vyrų kreivę, būtent vyrų partizaninio karo dalyvių kreivę, tai būtent pika jų skaičius pasiekė būtent 45 metais ir paskui to lygiai tie skaičiai mažėjo. Tik tai aš čia noriu atkreipti dėmesį, kad čia būtent yra ties kiekvienais metais pažymima, kiek moterų įsijungia. Čia nerodo bendro dalyvių skaičiaus, tiesiog kiek rodė, kiek pasipildo. Vis tik tai matome, kad ta kreivė, ko gero, kadangi neturime tų dar galimybių pateikti pilnai duomenų, manoma, tikėtina, kad ta kreivė panaši ir išliktų, nes be abejo, tie žmogiškie ištekliai atsinaujinti moterų gretoms, na, tikrai buvo tokie daugiau riboti nei begaliniai. Taip, toliau, čianais, vat, galbūt įdomesnis yra šiek tiek įdomesnė statistika, būtent pasiskirstimas pagal apygardas. Savaime vėl reikėtų atkreipti dėmesį, kad aš čia atlikdama šią analizę naudoju, sakykime, būtent Lietuvos laisvės kovų sąjūdžio patvirtintą 49 metais apygardų suskirstimą ir, kaip parodė greičiausia ta pirminė analizė, duomenų bazėje suvesti duomenys irgi greičiausiai buvo, būtent daugiausia buvo naudojama šis suskirstimas. Nes reikia atkreipti dėmesį, kad apygardų formavimosi visai revoliucija nebuvo jinai tokia lygi, to lygi ir aiški, todėl kartais, sakykime, ypač su, oi, atsiprašau, čianai truputėlį, peršokau, na, bet nieko tokio čianai irgi, matės, gali tiesiog, sakykime, Vytauto su Algimanto būti painiotis Kęstučio su prisikėlimo ir panašiai. Tai vat, būtent čia va, šitas grafikas vat, ir parodo, kad tendencija, kad maždaug skaičiuojant pagal partizanų dalyvių skaičių, tai, sakykime, atspindi faktiškai bendrą tendenciją, tai yra maždaug, kad partizanė sudarydavo kažkur tai maždaug. Toj pasakysiu, aš dabar net pasimečiau savo skaičiuose. Partizanės, sudarė kažkur apie 16% dalyvių skaičiaus, tai jeigu, sakime, būtent kombatantės, tai maždaug va, šitas grafikas ir atspindi bendrą tendenciją. Visa Lietuvos būtent apygardos, tačiau reikia išskirti kelias apygardas, kuris tas skaičius, sakykime, galbūt išsiskiria partizanių skaičių. Kalbant konkrečiai apie partizanės, šiuo atveju tai būtent Žemaičių apygardos, Algimanto apygardos ir Vytauto, sakykime, bei įtraukime ir didžiosios kovos. Sakykime, Žemaičių ir Algimanto apygardoje partizanių skaičius Žemaičių apygardoje jisai siekia 29%, tai faktiškai dvigubai daugiau negu bendras Lietuvos vidurkis.
Na, panašiai, gal ne tiek daug, 24% buvo partizanių, būtent Algimanto apygardo irgi sudarė. Tuo tarpu Vytauto apygarda išsiskiria galbūt žemiausių skaičiumi, itin žemų, tai 9% tik tai visų dalyvių buvo, visų apygardos moterų dalyvių sudarė partizanės. Na, o didžiosios kovos, tai taip pat reikia atkreipti dėmesį, kad didžiosios kovos irgi tik 10%. Na, sakykime, paaiškinti iš tikro šituos skaičius dabar va, taip mes dėja negalima ir ko gero tai būtų čia ateičiai tolimesniem tyrimam, reikėtų faktiškai turbūt išnagrinėti atskirai atskiras moterų pagal regionus biografijas, atlikti lokalinius tyrimus, kad mes galėtume paskui tiksliai vardinti, o kodėlgi būtent, sakykime, Žemaičių apygardoje tas partizanių skaičius buvo faktiškai 3 kartus didesnis nei Vytauto apygardoje. Tai, bet tokie bet skaičiai ir pastebėjimai yra, tai kad istorikam tyrėjom darbo tikrai bus. Toliau, kalbant apie moterų netektis, tai galima būtent išskirti, tai jos būtent, kad 53% netekčių moteris būtent patyrė paskutinėme jau antroje pusėje partizaninio karo, būtent tuomet, kai faktiškai kartu ir buvo suformuota centrinė vadovybė, tačiau kartu šituo laikotarpiu ta centrinė vadovybė partizanų buvo ir sunaikinta. Taigi mes matome, kad būtent daugiausia tuo laikotarpiu moterų ir būtent žuvo. Paaiškinti būtent kodėl taip atsitiko, na, galima keletą būtent išskirti momentų, tai būtent, kad būtent, kodėl būtent moterų netekčių skaičius išaugo labai staigiai būtent paskutiniame kovos karo kovų etape. Tai be abejo, tam turėjo įtakos 48 ir 9 metų įvykę masiniai trėmimai. Taip pat ir kolektivizacijose prasidėjęs labai stiprus procesas bei prasidėjusios masinės išdavystės. Ir būtent kai 48-9 metais buvo ištremta kritinė masė būtent Lietuvos kaimo gyventojų, tai yra galima sakyti būtent visos kaimo gyventojų ištrėmus tą dalį, organizuota partizanų paramos galbūt struktūra kaimiškose vietovėse tiesiog suiro ir natūraliai, kad partizanai ir tiek moteris, tiek vyrai, jie neteko savo pagrindinės atramos kaime ir buvo suardytos ir svarbios, gyvybiškai svarbios maisto tiekimo sistemos ir galų gale partizanai prarado galimybę ištrėmus daugybę remėjų, ištrėmus daugybę remėjų, remėjų sodybose įsirengti savo saugias bunkerius ar slėptuves. Ir be abejo, jie tapo žymiai pažeidžiamesni. Ta prasme, represiniam struktūram tapo daug lengviau fiziškai sunaikinti būtent likusius kovotojus. Už tai vat, šios aplinkybės ir paaiškina tą faktą. O būtent ir ką aš noriu atkreipti dėmesį, kad 44 ir 6 metais, jeigu, sakykime, vyrų kreivė, tai būtų arba būtų atvirkščiai, didžioji dalis žučių buvo pirmajame karo etape 44 ir 6 metais, tai moteris būtent išvengė šiuo laikotarpiu didelių netekčių ir labai paprastos priežasties galbūt, nes būtent pirminių laikotarpių didžioji dalis moterų
sakykime, 45-ais, pavyzdžiui, iš 828, net 718 buvo ryšininkių. Taigi, aš jau kaip minėjau, būtent ryšininkių veikla dėl jų specifikos ir tikimybė žūti buvo mažesnė. Tai va, būtent dėl to pasikeitusių sąlygų kariavimo moterų netektis būtent partizaninio karo pabaigoje išaugo itin ryškiai. Taip dabar moterų pasiskirstimas pagal amžių. Na, mes šitoje lentelėje matome taip, būtent, na, aš tiesiog parinkau, sakykime, kad išryškėtų galbūt labiau nepriklausomoje Lietuvoje gimusių moterų, sakykime, iki išvakarėse nepriklausomybės sukūrimo gimusių ir vėliau. Tai be abejo, mes matome, kad didžioji dalis moterų pagal dalyvavusi partizaniniam kare, tai buvo būtent grinai gimė 18-30 metų laikotarpiu, na, jeigu pridėtume dar ir dalį šitų, tai būtų absoliuti dauguma. Tai reiškia, būtent, kad nepriklausoma Lietuva, galima sakyti, kad jų suformavo jų vertybinę sistemą, idėjinį, politinį lauką suformavo, galbūt, taip sakykime, jau dažnai tyrinėta ir vardinta ir tautiškai orientuota švietimo sistema. Na ir be abejo, dažnai yra minimas tas vadinamas, kad šį kartą užaugo ant šapokinės istorijos naratyvo pamatų. Jisai be abejo, tas naratyvas buvo labai romantizuotas, labai daug turėjo tų apraiškų romantizavimo, bet vėlgi reikia pripažinti, kad sugebėjo tikrai per sąlyginai trumpą laiką, sakykime, būtent visuomenėje įtvirtinti lietuvių visuomenėje nepriklausomybės kaip vertybės suvokimą. Na ir mes žiūrėdami šituos skaičius ir matome, kad būtent šio laikotarpio karta, būtent nepriklausomybės karta, jiems turbūt tikrai nekilo klausimų, kodėl jas turi ginti. Kodėl jie turi ginti Lietuvą, ypač turint galvoj po antros sovietinės okupacijos, ypač turint galvoj, kad tas scenarius jau 40-tais metais vasario scenarijų Lietuvių jau tauta žinojo, taip žinojo ir žinojo galbūt būtent, kad tik ginkluota kova, būtent ginkluotas pasipriešinimas gali padėti atgauti prarastą nepriklausomybę. Ir toliau mes žvelgdami galima išskirti, sakykime, būtent va šitą skaičių 420 gimusių nuo 31 metų ir vėlesniais metais, tai reikia turėti galvoj, kad būtent šių kovų pradžioje šios merginos dar buvo faktiškai paauglės ir tikrai turbūt, kad nedalyvavo partizaninio karu susijusiose veiksmuose. Na ir turbūt jos ginkluota, būtent ginkluoto pasipriešinimo gretas galimai papildė jau būtent, kai kovos buvo perkopę į antrą pusę ir, na, sakykime, karo baigtis darėsi pakankamai aiški ir o laisvė, kaip tai svajotojai, buvo vis tolesnė. Tai tokie būtų pastebėjimai. Na, čionais mes pabandėme irgi atlikti būtent pasiskirstimas pagal darbinę veiklą. Vis tik, aišku, be abejo, nieko nenustebins, kad didžioji dalis moterų buvo kilusios iš ūkininkų, sakykime, užsiminė jos būtent ūkinę arba žemės ūkio veikloje. Daugiausiai užsiminėjo, tai galima vadinti tiesiog ūkininkės, greičiausiai ne tiek jos pačios buvo ūkininkės, kiek gyveno ūkininkų šeimoje. Ir būtent tai yra natūralu, kadangi nepriklausomai Lietuvoje, tiek pokario Lietuvoje vyravo agrarinė visuomenė, tai yra, ir kadangi mes visi žinome, kad partizaninis karas buvo tai faktiškai Lietuvos kaimo
Lietuvos kaimo karas su būtent okupanto, kadangi tuo metu net 85% 45 metų duomenimis gyveno kaimo vietovėse, tai galime sakyti, kad tai ir buvo ir visos Lietuvos karas. Taip pat galima išskirti, žiūrint vat, gausesnį moksleivių bei studenčių skaičių, 9%, be abejo, mokytojos, tarnautojos, tai būtent kaimo, kaimiško inteligencija. Na, be abejo, labai yra nedidelis, bet itin svarbus ir ryškiai pastebimas medikių, medicinos seselių, sanitarių vaidmuo, kuris visuose karuose yra itin vertinamas ir reikalingas. 5 minutės. Gerai, viskas. Jau čia labai daug pripasakojau. Iš tikro, galbūt aš tik tai norėčiau vat, pasakyti, na, va čia toksai irgi pabaigai skaičius. Sakykime, kad susumuojant, aš tik tai noriu pasakyti, kad be abejo, statistika, tie statistiniai duomenė šitie yra galbūt, na, netitinka visiškai dabar dažnai galbūt Lietuvos visuomenė susiformavusio tam tikro lūkesčio, kad turi būti toks ir toks skaičius ir dažnai istorikai galbūt net nepatogiai jaučiasi, kai turi paneigti arba pasakyti, kad jie yra tik tiek ir nedaugiau. Be abejo, šitie skaičiai atliekant tolimesnius tyrimus į akis, tai jokiais būdais tai nėra nekvestionuojami ir baigtiniai rezultatai. Ir aš, bet taip bendrai bandant pereiti prie mūsų kolegos Dariaus, noriu pasakyti, kad galbūt net pacituoti žinomą istoriką Timotį Snaiderį, kuris galbūt šiek tiek kitame kontekste yra pasakęs, kad aukas, vat būtent aukas arba žmonės reikia skaičiuoti ne tūkstančiais ar milijonais, o prie to skaičiaus reikia pridėti tikrą istoriją, nes yra svarbiausia ne skaičių, o žmonių atmintis. Tai aš šiandien tokiu perėjimu ir norėčiau suteikti žodį Dariui Juodžiui, kuris, manau, tikrai papasakos ne vieną tikrą istoriją ir parodys, kasgi ta buvo moteris. Aš suprantu, kad mano tas pranešimas buvo gal šiek tiek sausas, statistinis, bet, manau, šiokį tokį vaizdą galima jau susidaryti. Dėkui. Tai dabar Dariui perleisim. Labas vakaras, visi besiklausantys. Pradėsiu aš tavo pranešimą nuo tokio trumpo įvado, jog galima šnekėti, kaip ir matėt kolegiam, įvairiais kampais apie moteris pasipriešinimo judėjime. Aš bandysiu, žinoma, pas man nebus jokių statistinių duomenų, aš ginai pažiūrėsiu per konkrečius pavyzdžius. Žinoma, aš visų pavyzdžių tai toli gražu negaliu paminėti, nes jų tikrai kiekvienas likimas yra kažko tai savitas, kiekvienas likimas kažko skirtingas. Ir kažkiek tai aišku panašu. Aš tik tai bandysiu pažiūrėti va, tos bendras kažkokias tendencijas, bendrus kažkokius pavyzdžius, bet iš dalies ir skirtingus. Nu, norėčiau lyg pradėti nuo partizano dokumentų, citato iš šių dokumentų, kurio liečia moterų sakysim, klausimą. Moterų partizanų nepasipriešinimą arba moterų tarp partizanų klausimą. Pirmiausia, reiktų atkreipčiau dėmesį į Tauro apygardos dokumentaciją. Šito Tauro apygardos dokumentų išliko daugiausia, galbūt ir neatsitiktinai, nes šita apygarda buvo viena raštingiausių šiuo klausimu, labiausia tvarkiusių savo dokumentaciją. Tai būtent ir šio apygardos štabo, tiek jų rinktinių dokumentuose paliečiamas nekartą moterų klausimas. Vienas, tai tokiu netgi pamatysite citatos iš šių įsakymų, būtų gana griežtokai ir skamba. Pavyzdžiui, kaip vienas dalykas. Žalgirio rinktinės 1947 metų birželio 11 dienos įsakymą parašoma, jog tuo metu daktaro Jono Basanavičiaus kuopoje buvo labai įsivyravęs toks paprotys gyventi stovyklose ir bunkeriuose kartu su moterimis ir vaikais. Todėl vadas rinktinės, cituoju, įsakau kuopos ir būrių vadams tam, kuo skubiausiai padaryti galą,
visas moteris ir vaikus pašalinti iš stovyklų ar bunkerių. Na, paskui jau dar taip apibendrinamas pasako. Mūsų organizacija yra karinė, o ne senelių vaikų ar moterų prieglauda. Galiu spėti, kad ir tuo metu Tauro apygardai vadovavęs Antanas Baltusis Žvejys, toks gan ambicingas vadas, manau, jis irgi pritaręs būtų tokiai nuomonė, nes jis tai tų pačių metų lapkričio 8 dienos įsakymą irgi taip pasako, tokį gana griežtą pasakymą. Mūsų apygarda nėra jokia prieglauda ar šelpimo įstaiga, kad galėtume visus, kurie neturi vietos, priimti į savo tarpą. Na, kaip sakyt, bet šitais įsakymais nebuvo sutvarkytas šitas reikalas, kodėl aš taip sakau, nes 1948 metais, balandžio pradžioje, vėl toj pačioj Žalgirio rinktinį, vadų pasitarime, vėl nagrinėta, vėl galintis moterų klausimas. Kad buvo net nutarta, net vienbalsiai nutarta, jog nepriimti moterų į aktyvių kovotojų tarpą. Bet ir kažką to konstatuojama, kad kai kurie kuopų vadai į tai netkreipė dėmesio. Ir vėl įsakoma, kad neapgyvendė tarp partizanų, vėl cituoju, asmenys nepajėgiančius kovoti su ginklo rankos, ar negalinčius įvykdyti kitų užduočių. Bet tai, vat matot, šitokie labai griežti parodymai, griežti tokie pasakymai, bet tai niekaip būtų nereiškia, kad moterų neliko, kad moterų partizanų gretose, konkrečiai Tauro apygardų neliko. Liko. Kaip ir pavyzdį galiu pasakyti, 1951 metais, kada gegužės mėnesį, kada MGB ieškojo susileidusių desantininkų, antro desanto, gegužės pabaigoje žuvo bent trys moterys. Viename bunkeryje kartu su dviem vyrais. Dvi moterys, tai Marcelė Žindžiuvienė, Tigrienė, ir Valerija Viktoraitė, slapyvedžių Danutė, kuri buvo medicinos seselė. O dar už kelių dienų žuvo Onutė Gogaitė, miškų gėlė. Taigi būtent tą pačiam Žalgirio rinktinės teritoriją. Bet jeigu taip žiūrėsime į kitų apygardų dokumentus, tai vis dėlto moteriams yra skiriamas toks ryšininkų rėmėjų vaidmuo. Ir taip tuose dokumentuose bandoma nustatyti vietą, ką ta moteris gali daryti naudingo būtent pasipriešinimo judėjimo. 1945 metų Žemaičio legiono štabo organizacinio skyriaus viršininko įsakėme, tarp kitko sako, kad ryšininkai gali būti ir moterys, ir merginos. Lyg tokia kaip argumentacija, dėl ko jos gali būti, nes jas jie mažiau apieško. Tarp tūkstame turbūt, kad tie, kurie sulaiko, mažiau moterys keli įtarimo negu vyrai. Ir žinoma, galima šnekėti iki 49 metų, kaip vienoje apygardo, kaip kitoj buvo. Čia labai kai dar labai sunku, nes kai kuriuose apygardose tų dokumentų per daugiausiai išliko. Bet nuo 1949 metų, vasario mėnesio, kada įkurta Lietuvos laisvės kovos sąjūdis, galima sakyti, jau apie bendrų dokumentų bendro požiūrio formavimas į visus partizaninės kovos aspektus. Tai moterų klausimas jau yra palietas 1949 metų vasario mėnesio posėdžius. Būtent, jeigu skaitysite protokolą posėdžių, ten jau aiškiai apie tai kalbam. Ir padaromi vienokie tokie nutarimai. O nutarimai apie moteris, kad apilamas tos aiškos nutarimus. Moteris priimti į partizanus vengti. Geriau jau moteriams suteikti visokio reka pagalbą, sudarant jam legalaus gyvenimo sąlygas. O jeigu jau priimtos jau moteris, reiškia tas anksčiau, jeigu tai vyko, tai visais atžvilgiais jas traktuoti lygiai kaip partizanus vyrus. Tada ten numatoma tada iš moterų partizanų sudaryti moterų grandis, o jeigu esant koks reikalas, tai ir stambesnius vienetus. Taigi matote pasakyti, kad yra moteris į partizanus priimti vengti. Bet kaip visada įstatymai yra įsakymai, yra savo ruoštų, bet gyvenimas yra savo ruoštų. Praktinis gyvenimas, praktinė veikla, tik tavo savo sąlygas. Ir kai matome, moterys irgi įsijungdavo į tiesioginių partizanų gretas. Žinoma, kad dar tokį irgi norėčiau pabrėžimą, kai kada labai sudėtinga nustatyti, kada moteris yra aktyvi ryšininkė, o kada partizanų. Nes kai kada ir aktyvos ryšininkės gyveno
partizanų stovyklose ilgesnį ar trumpesnį laiką. Pavyzdžiui, turi dokumentus, jos gali vykti į kažkokius susitikimus, kažkokias žinias pernešti, siuntinius pernešti. O kai neturi tų legalių dokumentų, tai gali gyventi irgi kaip ir partizanai miško sąlygos. Taigi, kai yra labai sudėtinga atskirti. Sudėtinga, netgi sakysim, taip, kai yra rasti kriterijų, kada moteris tik aktyvi ryšininkai, kada jau vienareikšmiškai yra partizanai. Kas jau čia minėta, kad jau šiek tiek, kas moteris įsijungti į pasipriešinimą, kokios sąlygos skatina. Nekalbu apie tas ideologinės priežastis, dėl ko galbūt ten pasirinkote laisvės kovotojo sąlygą, kodėl tapo rėmėja. Čia yra kitas klausimas, bet galbūt ten, kodėl ko įsijungti į patį partizaninį pasipriešinimą. Būtent į partizanų gretas, pavyzdžiui. Žinoma, kai matot, pavyzdžiui, viena iš priežasčių, kodėl vyrai įsijungė į partizanų pasipriešinimą, yra nebejonis, kad buvo prievartinė mobilizacija Raudona armija 1944-1945 metais. Ir kaip suprantame, moterų mobilizacija nelietė. Iš tos sąlygos, kaip sakyt, tokios nebuvo, dėl ko moteris ėjo. Bet jeigu mes žiūrėsim per konkrečias moterų istorijas, būtent partizanų moteris, kad dažna atvedęs moterį į mišką priežastis, buvo dažnai pabėgimas nuo represijų. Ar nuo tremties, arba pabėgimas dažnai iš sulaikymo vietų. Mažesnių kalėjimų, daboklių ir visur kitų, iš panašių kažkokių, kaip sakysim, kalimo įstaigų. Arba pasitraukia tada, kada jau gauna žinias, moteris, dažniausia mergina jauna, kad ją jau juos ieško, kad ją gali bet kada suimti. Pažiūrėkite. Iš ligonės padeda pabėgti partizanai. Jau iš to bandą, iš karto įtarimas kyla ant medicinos personalo. Na, štai moteris nelieko kito kelio pasitraukti iš ligonės ir įsijungti pasipriešinimo judėjimą. Yra dar probleminis dalykas įsijungimas, kada moteris tiesiog yra darbuojama, kaip suimta, ir paleidžiama po verbavimo. Tai čia, aišku, labai problematinis dalykas yra. Žinoma, kas jau tiesiog įsijungia, tai faktas rodo tas, kad nevykdė to verbuotojų įsakymą. Bet būdavo ir labai liūdnų atvejų, štai, pavyzdžiui, Žaliojo velnio Jono Misiūno, kuris buvo didžiosios kovos apygardos vadas, žmona buvo būtent suimta ir paskui pasvyra pasiųsta su pasiūlymu, raginimu, kad jis išeitų legalizuoti. Nu, man negali, turbūt pasirinko savo gyvenimą, bet įsijungė prie vyro, prie jo būrį ir neužilgo žuvo. Per sušaudimą su NKVD pareigūnais. Dar yra ir painesnių atvejų. Ir ta pačia didžiosios kovos apygardoje yra toks būtent ryšininkas, aktyvus ryšininkas Aldonas Paulavičiūtis, slapyvardžiu Indira atvejas, kur jau būdama ryšininkas suimta, paleista. Bet tu prieš tai užverbuota, vyžas pas partizanus, jiems apie tai prisipažinus, jog jinai užverbuota, nes sovietų saugumo dokumentai, jinai yra agentė nevezidė. Ir jinai žuvo 1946 metais, kartu su kitais partizanus. Bet pat įdomiausias atvejas, kad ir sovietų saugumo dokumentų skaitant, jinai nelaikoma, kad jinai kažką tai padarė blogo saugumui. Jie taip ir nesuprato jos veiksmų ir jie tebelaikė ją savo slaptąją bendradarbę. Žinoma, tokių žmonių, kurie būtent po verbavimo pasitraukė į partizanų gretas, natūralu, kad partizanai labai žiūrėjo įtariai. Čia natūralus dalykas. Kaip pavyzdį galiu pasakyti prisilimo apygardos partizanės Izabelės Vilimaitės slapyvardžio Stirnos atvejais, kuomet jie tiesiog dalis partizanų nepasitikėjo, nes taip, nors kad ir nevykdė sovietų saugumo užverbuotojų tikslų, bet vis dėlto jau buvo įtarėję ją žiūrėję. Bet jos, aišku, irgi 1952 metais irgi žuvo. Ir natūralu, kad kuo labiau sunkėjo kova, partizanai darėsi įtaresni, nes infiltravimai į partizanų gretas visada būdavo. Ir jie, kiek stengdavosi, visada įtariai žiūrėti išmogų, tikrinti ir kitai. Žinau, kokios sąlygos tikrinti buvo, tai aišku, kitas klausimas.
Na, nes būtinai, nes yra čia baudžiamoji byloje užfiksuota, kad, pavyzdžiui, Tauro į Algimanto apygardą įsijungus vienai partizanai, jai net buvo duotas konkretus užduotis įvykdyti tą ir tą, kad jie patikėtų. Na, žodžiu, tikrinimai būdavo prieš įsijungimą. Kitas momentas, būtent jau minėta VKS dokumentai užfiksuota, kad reikia sudaryti moterų grandistų, kokias moterų junginiai. Ar buvo šitam pasipriešinime moterų junginiai kaip tokie? Iš moterų grandiniai sudaryti. Aš nekalbu apie ryšininkų kokias grupelės. Jos galėjo būti savo iniciatyvą sukūrėmos, kaip ten, pavyzdžiui, telšiuose veikia tokia pogrindžio organizacija, pasivadinusio vaidėlučių grupė 1945 metais. Tai čia be ko, bet ar buvo pačiuose partizano struktūrose, jau kaip miško sąlygomis tokios struktūros. Apie tai galime šnekėti didžiosios kovos apygardos ribose, kada buvo netgi pavadinama, kada literatūroje moterų batalionas. Nu, tiksliau ten pavadinti galima reiktų moterų ryšininkų batalionas. Ir vadovavo jau mano minėta Aldona Paulavičiūtė. Buvo ir kitose dar mažesnėse irgi didžiosios kovos apygardos struktūros irgi vadinamos moterų būriai. Apie jos irgi yra, pavyzdžiui, vieno būrio vadė buvo ryšininkė Veronika Tveragaitė, slaptai vadžia Erika. Bet dėl to tai neįgyjo kažkokių tolesnių labai didelių pasiekimų, nes pati didžiosios kovos apygarda buvo viena iš pirmųjų, kurią Sovietų saugumas sugebėjo sunaikyti kaip struktūra, tai tas įvyko 1946 metų pabaigoje. Bet ar buvo toliau dar kažkokį bandymą įkurti kitose apygardose moterų struktūros? Galime dar tokį pavyzdį, kalbant pateikti, tai jau 52 metų. Pavyzdžiui, Tauro apygarda, Pietų Lietuvos sritis, kaip srities vadas, Sergijus Staniškis, tuo laiko slapyvardžiu Viltis, dešiniojo tėvonijos vadu, jau vade pasėlė Antaninę Kurtinytę slapyvardžio vietą. Jos broliai buvo žuvę kaip partizanai, anksčiau buvo ryšininkė. Na, štai, tėvonijos vadė jau tampa moteris. Nes jau vyrų praktiškai nelikė, jau kaip moteris turi perimti va, tą būtent vaidmenį kovą į jų rankas. Na, žinoma, ta tėvonija nebuvo gausi. Dar žinomos dvi moteris, tai Monika Mačiulaitytė slapyvardžio Nykštukas ir Regina Jančiauskaitė slapyvardžio Pempė. Tačiau irgi 52 metai šios moteris yra suimamos. Taigi apie tos galima kalbėti apie tokių kaip pradžią tokių struktūrų, bet tokių, kad būtų ilgalaikė struktūra, moterų struktūros, pavyzdžių mes dėtinga būtų rasti. Žinoma, reikia pasakyti, kad įsijungdamos į pasipriešinimą, netgi ryšininkės, net būtinai partizanės dar kalbama, vis dėlto gyvenimas savo daro. Matykime vis dėlto ir asmeninius ryšius moterų partizanių, moterų ryšininkų su partizanų. Dažniau buvo meilės ir šeimos santykiai į tą. Čia šito labai sunku netgi nepastebėti. Galėjo šeima būti sukurta anksčiau, dar iki partizanavimo ir sukurta partizanavimo metų. Pavyzdžių yra daug. Jeigu jau taip tarp aukštesnios vadovybės mes pažiūrėsim, pavyzdžiui, Algimanto apygardos vadas Antanas Sločkas Šarūnas sukūrė šeimą būtent partizanavimo metais su Jana Railaite, slapyvardžiu Neringa. Kai kada net įdomu tokie dalykai pastebėtini, jog vyras ir žmona buvo pasivadinę panašiai slapyvardžiais. Tikrai, kaip, pavyzdžiui, Tauro apygardos Žalgirio rinktinės vadas Feliksas Žindžius Tigras. O jo žmona gali spėti, kaip buvo. Tai Marcelijos vadas apygardos Tigrienė. Arba Vyčio apygardos partizano Antano Juzukėno apygardos buvo Liūtas. Jo žmonos Anelė Juzukėnienė apygardos Liūtė. Ir tai netgi, kaip sakyt, taip buvo slapyvardės. Žinoma, dar vieną pasakyti, kad gimdavo ir vaikai. Čia yra įvairių tragiškų atvejų šiuo atveju. Kai kurių netgi
gimusių vaikų likimai nežinomi, kaip jų susiklostė likimai, ar išgyveno tos laikotarpius. Na, gyvenimas, sakau, kova, bet gyvenimas irgi ėjo šalia, jis nieko nebuvo veikęs. Tai dar paskui paminėsiu, jog vyro žmonų likimai buvo labai, kada labai nelaiminga turėjo pabaigą, neretai jie ir žūdavo kartu viename bunkerė ar vienose kažkokiose kautynėse. Bet dar apie tai pasiminsiu. Dabar sakysime taip, išvardinimo priežastis, kodėl buvo moteris įsijungdavo partizanų gretas tiesiogiai. Ne apie kalbėjimą, apie moterų junginius, bet kokios tada buvo funkcijos, net gal funkcijos, ką moteris darė, būdamos tarp partizanų tarp. Žinoma, galima šnekėti, kai kad labai tokia gal neklaidingai įsivaizduojama, populiarioje, sakysim, literatūroje, beletristikoje, kad partizano kova tai yra nuolatinės šaudimai, gaudimai, daugiau tai nieko nėra. Tik tai kiekvieną dieną kautynės, persekiomai, čia viskas mažau toks veiksmo filmo scenarijus. Na, tai anai tolgai, iš karto pasakysiu, taip nebuvo. Kad palygintimui, tik taip pasakysiu, iš vyrų pusės. Na, pavyzdžiui, partizano vadai, kiek turėjo kautynį. Tos kautynės, galima sakyti, kautynės ir po pusės salos, ir tradiciniai šaudimai. Irgi buvo fiksuojama kaip kautynės. Tai va būtent nešau, jie patys buvo taip susiskaičiavę. Taip pat, vyriausias vadas, Jonas Žemaitis, turėjo per partizanavimą 7 kautynės. Vanagas 8. Na, rekordininkas galima būti iš Tauro apygardos Kazimieras Pyplys. Papildžio mažytis, kuriame užfiksuota net 21 kautynės per jų partizanavimo laiką. Tai aš tik savo vyrų. Moterų nereikia stebėtis, kad per partizanavimą viena ar kita moteris turėjo kelis ar 6 ar 5 tai sušaudimų. Tik sakysim iki 10, palygintėms su vyrais, tai nebus ir ką daugiau, tražia mažiau. Taigi, čia reikia matyti, sakau, tą partizaninę prasidėšinę ne kaip veiksmo filmą. Nenoriu iš ten pasakoti apie kaip moteris ten veikia konkrečių kautynių atveju. Kelis pavyzdžius paminėsi, na, bet čia, žinot, kai kada skaitai biletristiką, tai labai sunku atskirti, kur ta literatūrinė išmonė, kur ten realybė, kur ten nuo autorius kas pridėta, kur kažką jis girdėjęs. Na, žodžiu, labai sudėtinga. Būtų pasakyti, tai jau daugiau būtų tokia, jeigu aš perpasakočiau, tai daugiau būtų nepatvirtini faktai. Tik tai tarp kitko pasakysiu, pavyzdžiui, 1945 metų didžiausios vyksta partizano kautynės, partizanai patiria didžiausios nuostolius, beveik kiekvienose kautynėse būtent žuvo ir moteris. Pavyzdžiui, tų metų kovo 27 dieną Ažagų Eimulišio kautynės, čia Panevėžio. Vienas didžiausios kautynės to, jog ten partizanai patėjo vienas didžiausių nuostolių. Skaičiuoju, mano 76-80 partizanų žuvo, NKVD duomenys 121 net. Žinau, pavardės ne visų žinomas, bet tų sąrašuose pažymiamos ir 3 moterys žuvo. Na, labai dažnai jau minimos, gegužės mėnesį įvyktos Kalnešės kautynės, tai dabartinė Dzūkijos teritorija, kuomet žuvo 44 mažų partizanai, kad duomenys 62, tai ten buvo žuvo 2 moterys. Būtent sąrašuose yra. Liepos 22 metų, irgi tokios dažnai minimos literatūra, virtukų kautynės, kuomet žuvo apie 15 partizanų, tarp jų yra pažymos arba 3 arba 4 moterys. Ir dar dalis iš jų galėjo būti tiesiog išnykis, kurios lankė to laiko partizanos. Taigi, kai matote, tų didžiųjų kautynių metu iki žuvo kelios ar viena ar kelios moterys. Kokie buvo moterų vaidmuo, sakau, čia yra labai sudėtinga pasakyti. Aš nenoriu perpasakyti biletristikos, bet man labiau įsiminėm partizanės Zdekos Ličkutės įsiminimai apie palapiščių miškį. Kautynės, kurios kitai vadinosi Kiragio kautynės, kurioms vadovavo Jonas Žemaitis, to laiko rinktinės vadas. Jis tai būtent, jinai kaip aprašo tos kautynės.
Apaštalo tokia įsitikinimas, kad štai Jonas Žemaitis man ir dar kitai ryšininkai, partizanai tai, liepė pasitraukti į saugesnį vietą ir nesikauti. Tai ne tokia, manau, tokia citata. Per mūšio treksmą šaukiu Žemaičiui. Bėkim į Nendryną. Žemaitis nepraranda savitvardos. Mane ramina. Nesikaršiuok. Liepė nesikišti. Netapti taikiniu. Sukaupę nuo vietos kulkosų ir šokame antrą kartą iš apkasų ir puolėme į Nendryną. Tai buvo sėkmingas partizanų įsiveržimas. Moteris, mano sąžiningai konstatuoja, būtent partizanį Jozefą, aš mūšio metu nešaudžiu, nors ir turėjau pistoletą, nesikovai ir antroji moteris. Taigi būtent matot, kokie buvo, kai kurie kas labai prisipažįsta, jog kokios vaidmo buvo per kautynės konkrečias. Žinoma, sakau, galima buvo matyti, kada moteris padėdavo vyrams būtent konkrečiuose susišaudimuose, konkrečiuose su ginklu, sakysim, susijusiuose dalykuose, kaip, pavyzdžiui, paminėjus 1947 metais, vasario mėnesį, viena tokia sėkmingiausia visos Lietuvos partizano operacija, galima sakyti, kada Marijampolė yra nušaunami aukšti, gana aukšti sovietiniai pareigūnai. Ir ten, aišku, pagrindinis eidmės yra jau mano mėtės Kazimieras Piplys mažytis, bet viską organizuoti, fiktyvų balių, paruošti, kviesti svečius, jam padeda dvi moterys. Panelė Senkutė Pušelė ir Jelena Kazelytė Saulutė, kurios irgi po šio įvykio pasitraukė į partizanų gretas. Be jų partizanavimas buvo labai neilgas, nes sovietų saugumas intensyviai ieškojo iš jų visų būtent įvykių dalyvių. Žuvo tais pačiais 1947 metais. Man įstrigo dar vienas toks. Būtent moteris, kurių tapatybės taip ir nežinau, bet čia yra sovietų saugumo dokumentų, kad jie nagrinėja savo kai kurias neatsisekusią operaciją. Tai jie minė 1951 metų įvykį, čia Kelmės rajone, kada 10 MGB kareivių apsupo vieną sodybą, iš to namo išbėgo moteris, iš pistoleto pradėjo šaudyti kareivius ir bėgo tolyn. Kareiviai paleido automatų serijas ir, aišku, moterį nukovė. Bet tada iš namo dar išbėgo trys partizanai, kurie atidengė stiprią ugnį link į kareivius. Tie kareiviai buvo krito tiesiog į sniegą, tiesiog nepasikėlė, o partizanai laimingai pasitraukė. Tik iš to, ką liūdė iš tos aprašymas. Tai čekistų pusė įvertina, kad yra labai šita visas įvykis buvo operacija su žlugomis. Na štai moteris to pirmojo išbėgimo, atkreipimo į save dėmesį, išgelbėjo turbūt trijų partizanų gyvybę. Taigi jau čia kaip ir tokia aukos momentas, kad štai moteris išgelbėjo kitus partizanus. Žinoma, kaip sakau, buvo įvairių susiklošius aplinkybių, kada moterį išūdavo tiesiog. Ne vietų ir nelaiku susiklošius aplinkybėms vienoms ar kitoms, net jau užfiksuota kai kada va būtent tokios dalykos, jo 1944 metais, tarp, per vieną oblavą, vadinamas gaudynės, Šimonių valsčiuje, žodžiu, 30 dieną, Šilgalių kaime žuvo partizanai ir buvo nušauta, kad jie vadina, vado sesuo ryšininkė. Jos koks kaltė, kabutėse kaltė, aišku, žodį vartoja, kad jinai rodė ženklus balta nuo senai. Čia turbūt kalbam apie Emiliją Vaičiulienę iš Plikiškių kaimo. Ir štai, būtent jinai kažką rodė ženklus, nerodė, bet buvo nušauta tiesiog penkinė moterį. Arba 1948 metais Naujasodžio kaime, čia netoli Kauno, agentai smogikai, pavyzdžiui, nušovė aktyvę didžiosios kovos apygardos ryšininkę Nastutę Rumševičiūtę. Papivardžios būtų Narsutė. Tiesiog buvo nušauti partizanai ir niekaip nereikalingi liūdininkai, nušauta šitą ryšininkį ir namo šeimininkai, kurie buvo vykus agentų smogikų ir partizanų susitikimų. Kai moteriai žudavo ir būtent ryšininkės, nebūtinai partizanus, ir tokiom nepalankiai joms aplinkybėms susiklošė. Na ir žinoma, va, būtent jau minėta, kad dažnai moteriai žuvo paskutinėme kovos etape, tai dažniausiai to žudys buvo bunkeris. Čia aš galiu daug pavyzdžių pateikti, kad būtent vyras ir žmona
abu partizanai būdami žūdavo lauke. Jau mano minėtas Antanas Lučka ir Joana Railaitė, 49 metų. Toks yra liudininkas partizanų rėmėjus, kurios sodyboje, jų šeimos sodyboje buvo šimtunkelis. Rėmėja Bronė Jošaitė yra paliudijus taip, jog ją būtent MGB pareigūnai stumė bunkerį. Ir jinai, kaip sakyt, prisimint tokias būtent paskutinės abiejų šių vyro žmonos partizanų gyvenant akimirkas, kad štai abudo plėšit popierius, buvo persimainę, mažaug tą ryšininkį rėmėja pasakė, va, pasibaigė mūsų gyvenimas, bet Šarūnas atsakė, mažaug, taip pasibaigė, suprask, jų gyvenimas, bet va, girdėjome iš Amerikos sakant, kad greit būsime išlaisvinti, jūsų iš Lietuvos Sibiran jau niekas nebespės išvežti. Taip perdavė partizanų rėmėjai vienas iš paskutinių žodžių. Ir jie žūna, bet tą tikėdami, kad viskas dar čia bus, greitai viskas pasikeis. O kiek yra žuvusių vyrų žmonų? Yra simtai namos apygata. Kazimieraičio rinktiniai, pavyzdžiui, Petras Savickas Kregždė, jo žmona Bronislava Tiksaitė, Slapyvardžių miškų gėlė. 1949 metais, kartu su kitais šiais partizanais. 550 kita apygada, Kestučio apygada, tai yra 53 metais, pavyzdžiui, žūna Aleksas Jurkinas Valeras, jo žmona Elena Gendrolytė ir Kūnienė, kartu su jo žūva vakarų lyties vadas Antanas Bakšys Klajūnas, kaip skaitai tą atskaitą, kaip sovietų saugumas sugebėjo tą bunkerio vietą, parasti energiją. Labai tokia painė istorija, bet dėl to eina nuo taško iki taško galima ir surado. Taip pačiu, ir tokių, sakau, pavyzdžių, kada vyras su žmona žūna vieną bunkerį, tikrai galima rasti. Jis dar viena, ir visas kokštarus temas, ir Zofija Rutkauskaitė, Lietutis, buvo 1952 metais. Bet norėčiau tokį vieną atvejį paminėti, kuo gali būti, kaip kitaip įveikė istoriją. 1950 metais Žemaičių apygardoje įvyko viskas. Partizanai apsupti bunkeryje, viso buvo trys partizanai, tiesiog kovotojų buvo 5, 3 vyrai ir 2 moteris. Štai 2 vyrai paima ir viena moteris nusišauna papuolę į tą jau beviltišką situaciją. Na, o 2 tos nusišovusios moters brolis ir dar kita jo sužadėtinė, du, nes jinai susižadėjo, jie nutarė gyventi. Gyvenimą pasirinkti, bet gyvenimo jam kitas kitie jau neduoda. Čia angliškai kalba, nežinau. Tik tai, kaip sakyt, buvo pasmerkė save dar tardymams, per tardymus, aišku, iš jų buvo tampėjami įvairūs duomenys. Na, likimas toks, jog jį nuteisė sušaudyti, o jo sužadėti 25 metų. Tai va štai, kada lemia ir pasidavimas, nenusišovimas, gyvybės visieną, kada neįmanoma išsaugoti. Bet ryšinį, bet sakau, čia tai ginkluoti, to žūtis, sakau, viena iš kovos priemonių, ne visa. Bet aš vadyčiau dar nesvarbesnį moterų vaidmenį tam tarp partizanų kitose srityse. Aš jau nekalbu apie ryšininkę, bet jau žinai, kas vyksta pačių tarp partizanų tarp. Man dar įsiminė, kad kai kada tas ginklas nehovi ką reiškia, kovodės pasitolančias pasivadžio rogiagėlės. Čia įdavau iš vyčio apygardos pasakymas, šito pasio prisimimas. Kaip jinai ryšininkai pasakė, geriau rožančių nešiosios, negu pistoletą. Na, kai kada sakau, tas pistoletas, ką reiškia? Na, ne visada jisai spręsdavo visus klausimus. Kur galima matyti moteris partizanų gretose? Du bene pagrindinius momentus, kurios buvo itin svarbios. Tai pirmas yra medicinos srityje. Tačiau minėta statistikų, kiek buvo medicinos darbuotojų, dažniausiai medicinos sestelių, slaugų buvo pasitraukė į partizanų gretas, kai kurios net užėmė tinkamas pozicijas partizanų vadovybėje. Čia irgi skirčiau Tauro apygardą, kad
formuojančiam 1945 metais geležinio vilko rinktinėje, sanitarijos skyriaus viršininkė buvo paskirta Danutė Dičpinigytė slapyvardžiu Laimutė, o vėliau 1946 metais įsijungė Vytauto rinktinės, būtent gretas įsijungus Enkelis Enkutė slapyvardžiu Aušrelė buvo Vytauto rinktinės, sanitarijos skyriaus viršininkė, na ir dar paskui vėliau net ir Tauro apygardos sanitarijos poskyrio viršininkė. Ir žuvo 1952 metais, taigi jos partizanavo kaip medikė 6 metus. Na, kartu jinai ir buvo dar pagal pareigas, yra galima sakyti, ir rinktinės raštvedybė ir visą kitą. Na, kada funkcijos netilpo tik į mediciną. Bet tų medikių galime ir daugiau ir pamatyti būtent Tauro apygardoje, kad jau sufiksuot ant Tauro apygardos. Galima rašti, pavyzdžiui, Vytauto apygardos lokio rinktinį, medicinos sestelę pasitraukusią ir saugusią partizaną Teldoną diržytę slapyvardžių Vilnelę, žuvusią 1947 metais. Tik sakau, pavyzdžių, kaip medikių, tai galima rasti. Ir jau pasakiau, kitas sritis medika, o kita yra spaudos leidyba. Čia irgi negalima nematyti svarbios moters vaidmens. Dėl visų neišminėsime, bet kaip pavyzdį Žemaičio apygardos štabe dirbusi Irena Petkutis apyvardžio, Neringa redagavo to laiko leidinius Laisvės balsas, Malda girioje. Čia leidiniai nutrūkus jau žūtimi 1953 metais. Arba buvo net tos pareigos, pavyzdžiui, rypdavo išsikėlimo apygardoje, visuomenės dalies, tautinių skyrių, spaudos dauginių poskyrių viešinių. Apyvardžių vyta, bet po šitą apyvardžią slėpėsi Genovaitė Pranciškauskienė. Na ir aišku, moterį daug bendradarbiavo spaudoje, rašė savo eilėraščius, mes dabar žinomiausia, bet nesakysim taip, partizanų poetė Diana Glemžaitė, kuri partizanavo Algimanto apygardoje, mano minėta poetė buvo ir Irena Petkutė. Dainavos apygardoje buvo Antanina Lukšytė apyvardžiu Milda. Būtent kaip kūrė poeziją, bet mano manimo, kai kurios eilėraščiai, žinoma, tapdavo dainomis. Ir kai kada net nežinome, kai kada jų autoriai, arba tiesiog užmiršami autoriai, bet aš prisimenu partizano išnė rėmėją iš Seirijų valsčiaus Elę Rudzevičiūtę Andriškevičienę, kurie sukūrė dainų, kurios ir dabar tebe dainuojamos įvairiom formom, visais perdalimais ir visa kita, bet būtent jos autorystė dažnai užmirštant, o tai viena iš dainų yra skirta desantui čia apie mėnulį. Paskui tokia daina yra Mėnuo dvidutis per sniegą ir dar kitos dainos, būtent kurios dabar dažnai atliekamos įvairių kolektyvų. Taigi, būtent spaudos leidyba, kūrybinė veikla yra, irgi buvo moterų sritis, kurios jau galėjo pasireikšti. Ir reikia pasakyti, jog spauda tai buvo tolygiai ginkluotai kovai. Tai yra neginkluotos kovos priemonės, kurios silpstant ginkluotoms pareigos partizanų vis užėmė svarbesnę vietą. 5 minutės. Taip, ir negalima buvo niekada šito būtent eliminuoti kaip nereikšmingo. Žinoma, dar galima padaryti partizanų ryšių. Dar paminėti, jog geležinė vilkė buvo partizanė Petronėlė Pušinskaitė, slapyvardžiu Vilnė, kuri buvo geležinio vilko ryšių tarnybos viršininkė. Taip, kitaip tariant, dar būtų tokia sritis, kad koordinuoti partizanų ryšininkę. Tai irgi veiklos sritimis. Bet aš visą klausiau, ar buvo įdomu partizanų gretuose moteris, kuri vadovavo partizanų būriui, savarankiškai vadovavo būriui, ne kažkokios struktūroje buvo užėmė pareigas, bet konkrečiai. Na, čia man sunkutėtinga buvo rasti, bet aš jau apie ją žinau, iš aukštyjus būrių vadą buvo minima, tai yra Kupiškio rajone. Dabartinėme, sakysim, veiklos sritis jau buvo Uršulė Vidžiūnienė, ją netrašė sovietų spaudą, aš kažkaip nežinau, bet iš kitos pusės ir ištaringi duomenys apie jos veiklą, žodžiu, būtent kas jinai, ką jie veikia tas būrys. Nes pagal prisimus, pradžioti jos namuose buvo tikra partizanų tokia slaugykla, ligoninė, galime jeigu taip pasakyti, bet pradėjus persikėti, jinai pradėjus apsitės šį moteris, paskui
vaikščiojo su ginkluota grupė, kurios vadu jinai buvo, ir kiti vadino ją tiesiog močiutės būriu. Ir toj būryje dalyvavo ir penkeli vyrai, ir tarp netarpė jos sūnus. Na, bet kai kurie va tokie įtarimai, kad galėjo tas būrys užsimti plėšikavimais kažkokiais, kad kai kada, sako, netgi partizanai juos suradė ar būdavo visai gdina, kad daugiau jie nieko jau nedarys. Ir tas, sako, ieškodavo jų ir garnizonas sovietų, ir partizanų. Dar labai nenoriai, nes man tikrai siaubingai įdomu tai, ką tu pasakoji, bet paraginsiu tave judėti į pabaigą po truputį. Tai žinoma, aišku, sakau, bet dar būtinai bandau judėti į pabaigą, bet žinoma, taip, aš pasakysiu taip, kad dar niekas neabiliminavo, kad moterim reikėjo dažnai ir partizanam valgį daryti. Tai yra irgi buvo toks labai svarbus, be valgio turbūt niekas neapsieidavo šiame dalyką, bet irgi prisiminti, kad aš tai, mano jau mėtė, Zepališkutė prisiminė, kaip gamindavo vyrams vangai žirdama iš zuikio kopūstų striubą, bet štai buvo irgi nepaprastas dalykas gauti tą būtent maistą. Išstrigo labai Elenos Palubeckytis, kuri gyveno su Jonu Žemaičiu paskutinėme jo bunkeryje, tokie gana prisiminimai, net pasituosiu. Nelengva buvo paskutiniais metais gauti ir maisto, kol subagauji po kaimus. Žmonės nelabai norėdavo duoti, eini neprašydama, pas kiekvieną neužsukti, eini tik patikimą. Štai ir aišku, aš kaip sakau, buvo ir patirtis partizanų, moterų tokios pačios, tose pačiuose bunkeriuose gyveno, jos ir gaudavo apdovanojimus, pačius kaip vyrai, ir jos po tardymų, po suėmimų patirdavo tos pačius tardymus, tik tai noriu vieną pasakyti, jog labai kada įdinga mano manimo vertė, kad moteris ar vyrai ištardavo labiau kankinimus. Čia daug sąlygų yra, kas tardytojas buvo, kas prieš žinota ir kas pasakyta per tardymus. Kai kada labai būtų sudėtinga matematika mums skaičiuoti. Čia iš vis yra mano manimo reikalingas dalykas. Žinoma, buvo ir nuteistų moterų, dažniausiai teisdavo aktyvės ryšininkas arba moteris partizanės 25 metams, bet 47 metais buvo nuteista mirties bausme partizanų ryšininkė Elena Vidugirytė, kuri pagal ekspertizę buvo net nenušauta, užmušta tiesiog, o po 50 metų dvi partizanės pasirinkimo dalyvės buvo nuteistos sušaudimu. Bet žinoma, retas, kuris turbūt išdydavo per teismo metu pasakyti kalbą kažkokią, ką jinai galvoja apie visą sistemą. Iš savo pranešimą pabaigsiu Kęstučio apygardos partizanės Zofijos Venskutės Žibutės. Maždaug tokiai žodžiais, ką jinai pasakė per teismo metu karinį tribunolą. Buvau nusistačiusi prie sovietinę valdžią ir sąmoningai kovojo už Lietuvos nepriklausomybę. Už savo valdžią, už savo tvarką joje. Todėl sąmoningai palaikė partizaną. Taigi, žinoma, sakau, būtų galima daug kalbėti. Koks jūs reikšmė, aš taip pasakau. Vaizdingo galima pasakyti priemonę. Įsivaizduokit laikrodį. Daug joje detalių. Jūs išimkit kelias detalės. Ar veiks laikrodis? Ne, jis neveiks. Taigi, kiekviena detalė šitame pasipriešime, kiekvienas žmogus, ar tai moteris, ar vyras, buvo ta detalė, to kurio būtų neveikęs pats mechanizmas. Tai dėkuoju už dėmesį. Labai ačiū, Dariau. Tikrai labai įdomu buvo tavęs klausyti. Ir man atrodo, kad tavo labai tikrai svarbus pranešimas ir tas būdas, kuriuo apie moteris partizanų kare vis dėlto reikia kalbėti, nes be konkrečios istorinės tikrovės pažinimo, tai visos mūsų interpretacijos ir teoretizavimas gali paprasčiausiai neveikti. Vis tiek užsiėmę istoriniais tyrimais, istorikais būdami, mes negalime išvengti šito tokio kruopštaus ir sistemingo, ilgo ir sudėtingo darbo su pačioje, su pačia pamatinė medžiaga, ką tikrai Darius daro puikiai, giliai ir nuodugniai, taigi labai ačiū. Ir kaip ir viskas būtų, ką mes šiandieną norėjome, ketiname papasakoti, tai vis tiek yra mūsų toksai
viso labo pirmas prisilietimas prie šitos temos ir tik tai, tik prisilietus, tik tai pradėjus, matosi, kokia jinai iš tikrųjų yra didelė, plati ir gili ir kokios yra didelės perspektyvos ir neištirti plotai, kuo reikėtų. Ir mes labai tikimės, kad ir pavyks užsimti ir toliau plėtoti šitos tyrimus. Pačiai pabaigai šios dienos renginio mes turėjome paruošę tokias kaip ir gairias, rekomendacijas ir kryptis, kas mes manome būtų svarbu, kur toliau reikėtų eiti ir plėstis šitos temos nepaleidžiant. Tai keliais tokiais punktais aš juos trumpai suminėsiu. Tikrai labai trumpai, nu tai be abejo pirmas dalykas, kurį reiktų plėtoti toliau, tai toliau nagrinėti kiekybinius duomenis, kuriuos mums šiandien taip puikiai pristatė Ramona. Ir tiek įvesti, tikrai norėtų sumatyti kuo įvairesnius ir detalesnius pjūvius moterų dalyvavimo. Taip pat dalykas, kuris užsiemant šitą temą toliau būtų, mano galva, labai svarbus, tai vis dėlto ir, nu, neapsiriboti moterų dalyvavimų ir jų vaidmenų tyrimų pačioje rezistencijoje, bet mąstyti apie moterų istoriją, nepaleidžiant socialinės istorijos konteksto, vis dėlto tam prisiejant moterų dalyvavimą partizanų kare su socialinė visuomenės raida. Tiek užduodant klausimus, kaip ir kodėl moteris įsitraukia į rezistencinius judėjimus, tiek taip pat, kaip ir pradžioj minėjau, kita klausimų grupė turėtų liesti po rezistencinį laikotarpį lygiai taip pat. Juoba, kad makro lygmenyje yra aiškiai pastebimas, identifikuojamas skirtingas poveikis karo ir pokario patirčių vyrams ir moterims. Pavyzdžiui, viena skaudžiausių pasekmių šito laikotarpio Lietuvos visuomenėje yra šitas gerai žinomas aukštas savižudybių rodiklis visuomenėje. Ir čia mes vėlgi matome, kad pasiskirstimas vyrų ir moterų rodiklių yra skirtingas, vyrų grupėje gerokai aukštesnis. Kas suponuotų mintį, kad galimai vyrai ir moteris naudojo skirtingas trauminių patirčių įveikų strategijas ir iš atskirų pavyzdžių vėlgi galime identifikuoti, kad tikrai taip, pavyzdžiui, lageriuose vyrai ir moteris elgėsi skirtingai, moteris dažniau laikydavosi kartu. Įvairiomis elgsenomis, įvairiais būdais, pavyzdžiui, švęsdavo didžiąsias metų šventes kartu melsdavosi, tuo tarpu vyrai buvo linkę laikytis pavieniui, taigi vat tęsiant toliau, žiūrint, kaip žmonės, kurie dalyvavo rezistencijoje, kaip toliau jie gyveno savo gyvenimus po rezistencijoje, tikrai mums, manau, duotų gilesnį visos Lietuvos visuomenės pažinimą. Trečias dalykas, ką mes manome, tikrai irgi būtų vertinga įvesti, tyrinėjant moterų dalyvavimą partizanų kare, tai kartu su dalyvavimu rezistencijoje, kartu tirti ir karo atminties istoriją, ne vien tik rezistencijos istoriją, nes ir vėl čia vat, pirminis žvalgymas rodo, kad vyrai ir moteris galimai vaidino skirtingus vaidmenis partizano karo atminties perdavimo procese. Gali būti, kad vyrai dažniau buvo partizano karo istoriografai, o moteris atrodo, kad buvo gyvosios atminties saugotojos ir perdavėjo šitą vaidmenį stipriau įgyvendindavo negu vyrai, bet visiems šitiems dalykams reikalingi būtų tikrai gilesni ir sistemingesni tyrimai, kuriais tikrai dabar čia pradėjus tikimės, kad sėkmingai pavyks užsiimti ateityje. Ačiū, kad tiek laiko su mumis buvote ir mūsų klausėtės. Ir jeigu turite kokių nors klausimų po viso šito ilgo laiko, tai mielai jūsų lauktume. O jeigu ne, tai aš tada turiu vieną klausimą, Dariau, tau.
Vis dėlto, jeigu tu galėtum apibendrinti moterų įsitraukimo motivacijas, vertindamas tą medžiagą, kurią tu žinai, kas dominavo? Aš vis dėlto nesakau, dėl ko ideologiškai įsitraukė, nu, kol jam buvo artimo šitos idėjos, dėl ko praktiškai įsitraukė. Nu, nes moterų funkcijos buvo visina, ryšininkai yra svarbu. Mes irgi įsitraukos, bet ne, ne. Tai mano manimo vis dėlto aš kiek konkrečiais pavyzdžiais galiu sakyti, remtis, konkrečiais pavyzdžiais tas statistikos, tai yra moteris papuolusi į nelaisvę, pabėgusi, ar ten pabėgusi nuo... nuo per netidžiusas posakis, netidžius sargybinius arba kokiu kitu būdu. Tai vienas, arba moteris jaučia grėsmę, kad gali būti suimta. Ir va štai tokiom sąlygom, tiesiog priversta va tom sąlygom, tiesiog pasitraukia į partizanų gretas, į mišką, kaip ir jums, gyventi su partizanais miško stovyklose, bunkeriuose ir taip. Tokio sąmoningo apsisprendimo nedaug, tu matyti. Ne, pasakykit, vyrų požiūrį. Nepriimti moterų. Nu, kaip aš citavau, moterių, kaip sako, vyrai kaip ir, žiūrėk, kaip sakome, sako, jų ir kaip nelaukia, kaip partizanių, kad jie gyventų kartu. Jos yra, nu, parūpti dokumentus, padaryti. O čia tai yra tokios, kaip sakyti, priverstinės dažnai sąlygos, kad moteris turi kovoti partizanų gretose. Man viena partizanų ryšininkė sakė, sako, aš tai pagyvenau su partizanais tik kelias dienas, kelias savaitės ten. Sako, kaip moterim, moteriai galima pragyventi tokiuose antisanitarinėse sąlygose, sako, dar niekas neįsivaizduoja. Nu, netgi moteris, kuri, nu, iš to laiko net to irgi negali suprasti. Gerai, ačiū už atsakymą ir kadangi klausimų neturime, tai visiems labai dėkoju, kurie mūsų klausėtės. Ir renginį baigiame.